pasidalink, kas yra ta tamsioji pusė, kurios nemato, nes visiems atrodo, kad tau tai davė. Atrodo dabar, kiek esu pasiekęs, vos ne kaip kortų namelis, kuris gali bet kada kristi, atrodo, kad aš nenusipelniau to, ką aš turiu. Aš netgi tada 16-17 metų pradėjęs viską filmuoti, noriu taip įrodyti savo veiksmais, kad jeigu aš taip darau ir kitiems gali tai išeiti. Aš tai suprantu, kiek tai yra darbo, kiek tai yra pastangų, kiek tai yra valios. Nu, kultūrizmai yra ne tik psichologiškai, bet ir fiziškai yra sunku. Kūna yra labai dažnai prieina prie manęs ir sako, kad oi, čia per daug. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Nemažai laiko praėjo, kai mes bendravom. Nu, aš tave mačiau prieš metus gal Gedo prospekte. Nu, tada tu jau senai formoj tokioj. Tu prasme, bet žinai, kas yra? Turbūt dėl to, jog labai retai gali pamatyti tokius žmonės, kurie tiek daug atsiduoda šiam sportui. Ir taip mažai yra tokių žmonių, kurie yra dideli ne dėl to, kad stambus riebaliniu audiniu, o raumenimis. Tai atrodo, žinai, įspūdingai. Nu, man kaip buvo atsimenu toksai gal kaip ir šokas, kad į Palangą, Palangoje nebuvo gal kus 3 metus, daugiau gal. Nes kiekvieną vasarą visą kokią Ameriką, arba Kanadą gyvenu ir tada kažkaip nuvažiavom. Ir nu, vis tiek mano ta rutina, dažniausiai būnu salė ir mane žmonės supantis irgi. Yra nu, daug maž vis tiek yra fit, sportuojantis, judantis. Ir kaip Palangą nuvariau prie jūros ir pamačiau, kad iš tikrųjų nu, didžioji dalis, ten 99% nu, žmonių yra nu, nutukę virš to rekomenduojamo ribų procentų ir suprantu, kad iš tikrųjų nu, net keista, kad tu kiekvieną dieną matai visus sportuojančius aplink save. Tai čia dažnai, kai būna aš ten postus ar straipsnius rašau apie nutukimą, apie viršsvorį, ir sakau, kad Lietuva yra viena iš labiausiai nutukusių šalių Europos Sąjungoj. Nesąmonė. Negali būti, pažiūrėkit gi miestą. Tai aš sakau, jūs matot tą masę, kuri ir vaikšto mieste ir kurie lankosi džime. Nuvažiuokit į kaimus, nuvažiuokit į mažus miestelius, nuvažiuokite kažkur už miesto į rajoninės parduotuvės ir pažiūrėkit, kokia ten situacija. Jinai yra visai kitokia negu Vilniaus Gedimino prospektas ar sporto salėse besilankantys žmonės. Tai mes dažnai to nematome, žinai, ir mums atrodo, kad negali būti, bet į Turkiją nuvažiuok. Tai tas pats, žinai, visi tipo, ten prieš Turkiją ryškinasi, čia ta, na, sakau, hebra, jūs tenai galit nesiryškinę nuvažiuoti, jūs jau ryškus būsit, žinai. Na, čia dar labiau gal dažniau dabar girdžiu prieš Dubajų, pas mane bent jau ir klientai ir draugai, jūs ruošiasi į Dubajų, tai formas daro. Nu, bet tenai, tai didesnė masė tokių ir influencerių, visokių bikini ten merginų, žinai, ten modelių, gal ten ta koncentracija jų didesnė. Yra. Nu, ten šis fitnesas, kultūrizmas, pas juos ten vos ne numeris vienas sportas, nes jie tenais ir investuoja, ir ten klubai, ir tenais vos ne 2-3 aukštų, ir ten vienas atskiras aukštas tik kojoms, ir ten, nu, kiekvienoje salėje yra maistas, viskas ant griliaus padaryta, pasvert, gali pagal tai viską padaryti, tenais ta visa community, kultūrizmo ir wow, tai visi, kurie taip rimčiau sportuojantys, ypač šiame sporte, tai tenai tik tenais važiuoti ir bandyti. Iš tenai kažką tai kilti kažkur. Tai, nes tenais yra tos treniruotės, vis tiek negali gerai kaip treneris užsidirbti, ir viską ten labai viskas stipriai auga, tai toks vat labai iš vienų ir iš kitų girdžiu vis trenerių pažįstum ir iš Amerikos draugų, kurie vat varo į Dubajų ir ten tiesiog labai apsimoka iš finansinės pusės ir netgi gyventi tą gyvenimo būdą, nes ten labiau tai vertina. Ir daug labai žmonių tenais iš skirtingų šalių suvarė ir labai visi norit pažinintis ir bendrauti ir daryti kolabus, kaip mes ir šnekėjom ką tik, nu, prieš filmavimą. Tu vienas iš tų žmonių, kurie aš norėjau matyti, nes tu esi sporto industrijai labai daug pasiekęs ir labai daug darai. Ir iš tiesų, jeigu taip sakyti, žinai, apie kultūrizmą, tai vienas iš top Lietuvoj ir, nu, tikrai pastebimas. Ne tik dydžių, bet ir ne tik dydžių, bet ir savo darbais. Kas tau yra laimėjimas ir sėkmė? Ar tau tai yra du skirtingi dalykai, ar einantis greta vienas kito? Na, gilus klausimas. Tiesą pasakius, vat į šitą tokius kaip pamąstymus, kaip tik netgi pas psichoterapeutę pradėjo vaikščiot prieš metus jau jo, kaip metai bus. Ir aš pas ją nuėjau ir pasakiau, kad nu, mano misija ir tikslas iš viso šito sužinot, kas yra ta laimė ir kas yra ta meilė, bet ir labiau norėjau pasigilinti apie tą pasitikėjimą savim. Nes man visą laiką to ir trūkdavo varžybose dalyvaujant ir siekiant kitų tikslų gyvenime.
kad kartais netgi jausdavausi, kad aš toks kaip imposter sindromas yra, kad vos ne atrodo dabar, kiek esu pasiekęs, tiek ten iš finansinės pusės, iš sporto, kad vos ne kaip kortų namelis, kuris gali, bet kada krist, atrodo, kad aš nenusipelniau to, ką aš turiu. Ir toks jausmas būdavo, kad nu, toks taip negali būti, nes visą laiką kažkaip, nu, čia iš vaikystės, aišku, visi šitie dalykai kėlė tas pasitikėjimas savim, bet ir savo taip nuvertindavau. Ir norėjau va, tą išsiaiškinti ir pasigilinti giliau, eiti su savim dirbti. Ir man ta sėkmė, nelabai juo ją ir tikiu, nes atrodo, kad viską, ką aš bedaryčiau, turėdavau pat savo rankomis pasidaryti, kad pasiekčiau ir paimčiau ko nors gyvenimą. Nes pas mane niekada nebuvo ten šeima turtinga labai, mane aprūpino, ko man reikėjo ir mokyklą ir viską. Svarbiausių dalykų, bet tenais apie kultūrizmą, apie vištienos, kilogramą į dieną, be protino pirkimą ir tenais gym abonementus, nu, man reikėjo pačiam susigalvoti, kaip tai užsidirbti. Ir va, tas ir supratau, kad man nieks nieko už ačiū neduos. Ir va, tas sėkmės tikėjimo, nu, aš nelabai tikiu ir labiau tuo savo padarimo, dėl to mano visa ta mintis ir kilo daryti tos visus video ir dokumentuoti, ką aš darau. Nes mano toks, kaip aš netgi jau tada 16-17 metų pradėjęs viską filmuoti, noriu taip įrodyti savo veiksmais, kad jeigu aš taip darau ir kitiems gali tai išeiti. Ar nėra taip, kad tiek visko darant, rodant save, tu jauti įsipareigojimą dabar kitiems, ne tik sau, bet ir kitiems, ir bijai juos nuvilti, ir bijai, kad jeigu tu nustosi kažką tai daryti, tai tas ir kortų namelis sugrius. Nors iš tiesų tai kaip ir nieks negrius, jo, ir turbūt pats supranti, bet taip subildinai tą savo visą gyvenimą, kad turi tam tikrus dalykus daryti. Ane? Nes, nu, kaip čia dabar, vat, aš savo pasakiau 16 metų, filmuosiu savo visą dokumentiką, o čia vieną dieną sakysi, ai. Nu, man buvo tai, kad aš mačiau, kad yra mano bendramžių, kurie panašiai, tarkim, turi svajonių tikslų, bet jie dėl to nieko nedaro ir netiki savim. Mhm. Ir man norėjosi taip tiesiog pasidalinti ir parodyti, kad tai yra įmanoma, nes pasakyti, kad bus viskas gerai, arba tiesiog daryk, nu, atrodo, visi tai gali. O šiai dienai, tai sakyčiau, tai darant, tai kaip tik net nuo socialinio tinklo atrodo man, norėčiau pabėgti kartais net, tiesiog nustoti tai daryti ir palsėti ir kažko kitų užsimt. Bet, nu, tokie paprasti netgi pamąstymai, kad, nu, dažniausiai mes kartais darom tos dalykus, ko mes nemėgstam tam, kad įtikti kitiems ir tai skamba labai durnai, ypač jeigu tu tai garsiai padarai, pasakai. Tai dėl to, kad įsipareigojęs filmuoti toliau ir kelti, man to nelabai yra, gal anksčiau tai būdavo. Gal psichologija padėjo tuo? Gali būti, nes tu sakau, apie tos metus labai skyriau laiko į save, nes aš kiek knygų suskaitęs, tu apie tas suvykdas, tai nu, dauguma tų knygų vos nesako tą patį per tą patį, bet ir visi tokie sėkmingesni žmonės, kurie daugiau gyvenimą yra pasiekę, tai aš negu, kad jie turi savo tos psichoterapeutus, psichologus ir pas juos vaikštų, man pasirodė įdomu, aš irgi noriu pamendyti. Na, ir tas į vaikystės kapstimasis, kad, nu, pavyzdžiui, matydamas, kad mano mama nebuvo laiminga santykiuose ir norėdamas jai padėti, aš nesiskūsdavau, kai man mokyklai kažkas ne taip, arba ten tyčiosi kažkas, arba nesigauna, aš nesakydavau jai to, nes aš galvoju, kad aš pats kažkaip susitvarkysiu, nenoriu jos apkrauti savo dar problemų. Ir gavosi taip, kad aš savo jausmus savie laikiau ir už vos ne kaip nuslėpdavau, kažkur nustumdavau šon. Ir dėl to aš dabar pas mane irgi tas, tarkim, romantiniuose santykiuose arba nesu kitais žmonėms santykiuose yra, kad jis netgi yra sunku nepasakyti, arba santykiuose su antraja puse būna tai, kad aš kitą žmogų labiau keliu į priekį, o ne savo, netlipiu savo emocinių. Užlaikai viską savyje. Jo, vos ne, ko aš, tarkim, ką aš noriu veikti, ką aš noriu daryti, aš laikau savyje ir labiau rūpinos ją, kad jai būtų gerai, nes aš vaikystėje pratau tai su mama daryti, kad jai būtų gerai, pasirūpinti apie savo, nesakyti nieko blogo, kad jai geriau būtų. Ir va šitas toksai petinas per daug metų ėjo. Tai va dabar prieš šios metus ir buvo tas jūsai provežys apie tai gilintis, šnekėtis, kodėl, kaip. Ir kai supranti tas šaknis problemas ir tada nusupranti, kad tai reikia išjausti ir suprasti ir tada kažkaip viskas nu, pasikeičia. O esi gyvenime patyręs kokią nors situaciją, galbūt skaudžiausią kažkokį poterį, kuris pakeitė tave kaip asmenybę? Jo, nu pas mane taip, kad buvo nu, tėtis, nu, išgerdo alkoholio ir visai daug jo išgerdavo ir va čia buvo ta didžiausia problema pas mane tėvų santykiuose, tai kad aš matydavau tai ir jis turėjo tiesiog problemą priklausomybę tam ir aš supratau, kad aš to kelio nenoriu matydamas tą pavyzdį ir nu, tas ir buvo, kad jau kai man paauglystė buvo tarp 16-18 metų ir ta finansinė patirtis vis prastėjo, nes jisai daugiau gėrė ir mamai buvo sunku išlaikyti butą mane ir savim pasirūpinti.
Dėl to aš ir pradėjau sukti galvą, ką man reikia dar, daugiau daryti ir užsidirbti, kad aš galėčiau padėti mamai ir dar savo, ir dar turiu tikslus ir svajones, ir matau, kaip ten 18 metų kažkokio bendramžį klasiokį nusipirka po mašiną, arba ten, nu, gyvena gyvenimą. Arba tėvai nuperka. Jo, nu, va tokie paprasčiausiai dalykai, kad kodėl aš to negaliu turėti. Ir mano mąstymas ir buvo, ką aš galiu tokio padaryti, kad aš lygiai tą patį turėčiau. Mhm. Bet pirmoji vieta visada buvo, nu, padėti mamai, nes, nu, tiesiog su mama labai artimas išys su ja, nes jinai labai jauna, mane pagimdė 17 metų ir labai tas yra faina ir mes jo taip sutarėm labai gerai. Geras. Tai man ir ta misija tokia ir buvo, kad kuo daugiau nugalvoti, kaip išsilaikyti savo šikną. Jeigu neklystu, tu nesi dar laimės, ne? Ten to, ką tu sieki dar ne. Laimėti, ne? Tai ar tu galvoji, kad tas titulas, laimėjimas, tave padarys laimingesniu? Aš galvoju tai anksčiau, va, dabar... Nes dabar praėjo ilgiausias laiko tarpas, kai nedalyvavo varžybose, tai vos ne kiek čia 13 gal mėnesių, 14. Ir aš kažkaip dabar mano tas mąstymas pasikeitė, nes aš daug anksčiau tada, kaip ir turėjau visus tūsus įrankius, kad laimėčiau. Nu, iš tikrųjų, galvau, dabar įsivertinu, galėjau truputį kitaip padaryti, gal kokį kitą trenerį pasiimti, klaidas, kaip dabar žinau, tikrai turėjau tūsus laimėti. Bet aš tada vidu nebuvau dar psichologiškai pasiruošęs laimėti, nes aš tada, kai eidavau ant scenos, matydavau už mane vyresni, ten vyrai, jie daugiau metų sportuoja, bla, bla. Ir toks aš negalėjau įsivaizduoti, kad aš galiu laimėti. Taip. Dabar po tiek laiko kažkaip aš netgi to visų šitų gyvenimų būdų labiau mėgojos, va dar, pavyzdžiui, su pasirašymu ant tos dietos ir man netgi patinka ir išjausti ir gerus ir blogus dalykus. Ir tas sunkumas aš patsgi pasirinku, tai bet mane tai veža, kai aš esu tokioj visiškai kontrolį savo gyvenimo, kūno ir tas savijauta daug geresnė, tai toksai, nu, tas mąstymas, ant kiek dabar pasikeitė ir suprantas yra procesas ir aš jau viduj kitaip jaučiuos, kad, nu, kitaip net ir būt negali ir atsakant daug klausimą, jo, aš įsivertinu tai, kad tas laimėjimas, pavyzdžiui, nu, šito viso gyvenimo būdo, kalbant apie profesionalų kultūrizmą, tai, nu, ta kaina, ką tu gauni ir kiek tu investuoji, nu, net nekalbant apie pinigus, apie sveikatą, tai tas laimėjimas ir sveikatos klausimas, nu, man jau kuo toliau, tu labiau aš suprantu, kad tai nėra labai verta, nes aš noriu kito gyvenimo etapą, noriu ir vaikų, noriu ir šeimos, noriu išbandyti kitus gyvenime tikslus, tai keliauti, kitos sporto šakos, tiesiog ir yra nu gyvenime vis tiek skirtingi etapai, tai sau daugiau dar keletą metų padalyvaut, vis tiek jau tiek metų įdėjau visko, man tai patinka ir tada jau suprantu, kad norisi pasitraukti iš šito profesionalaus sporto, kada neturėsiu dar jokių problemų. Ne tai, kad būtų, kad yra jau sveikatos problemos, turi pasitraukti. Tai norisi kaip tik gerai padaryti ir tada sekantis gyvenimo etapas. Tai, laiku išeiti. Tai, jo, jo. Ant piko. Na. Nu, bet tai gal ir gerai, žinai, nes nu, mes visi puikiai suprantam, kad nėra šitas sportas vienas iš sveikiausių, žinai. Bet ar tu spėjai pasidžiaugti tuo, ką turi aplinkui save? Tai va, visko šitie metai pas mane buvo toks didžiausias toksai proveržys, susitvarkiau savo tą vidinius dalykus, kas liečia irgi su antrosiomis pusėmis buvo pas mane balaganai ir aš ten, nu, labai ir negražiai daug pasielgęs esu ir bendravau ten ir su keliom ir tada tenais išsiskiriu, grįžtu, nu, toksai nerasdavau laiko. Vis geresnė, žinai, taip, nu, man būdavo, gali būti geresnė už šitą. Man būdavo viskai jausmas, kad aš nežinau, ar noriu būti su to žmogumą, čia tikrai ta žmogus, taip, iš kur žinot. Ir tada, aišku, tas nu minusas tai, kad tie socialiniai tinklai, to dėmesio gauna ir iš kitų moterų, ir tada tų pagundų daugiau, ir tada tu se pateisini, kad čia nais, nu, tikriausiai su ją nesituoksiu, ir tada kaip ir gali sau leisti kažką tokio padaryti, su jaunas, tai iš vienos pusės yra gerai, kad aš tą etapą išbandžiau ir pabendravau su daug skirtingų žmonių ir suprantu, ko aš tikrai noriu ir ko nenoriu. Bet ir suprantu, kad praėjęs tą laikotarpį, aš suprantu, kad tai yra irgi kažkoks paauglystės laikotarpis, brendimo laikotarpis, kuris turi ir anksčiau ir vėliau baigtis, nes nu, per daug užtemsi ir tada tu liksi vos ne 40 arba ten 50 visiškai vienas be nieko ir mano nuomonė tas gyvenimo prasme yra turėti tą mylimą žmogus, kuo tu gali visko dalintis. Yra labai faina, kai tu turi, nu, vis tiek pinigai yra vos ne kaip įrankis sauliaisti veikti, ką tu nori. Laisvė. Taip, ir tada, jeigu tu turi antrą žmogų mylimą, tas mylimas žmogus dar kaip tavo geriausias draugas ir su juoktis, išvengti, keliauti ten po visą šalis, daryti nesąmonės, va čia aš manau, tai, tas yra džiaugsmas ir ta yra laimė. Aš iš tavęs dabar girdžiu, kiek tu nori nuveikti ir toks jausmas šiek tiek pastrigęs, žinai, tipo, taip paišai savo ateitį, ką norėtum veikti, o dabar savo, kaip sakant, neleidi to dėl tikslo. Taip, išsinti, aš suprantu, kad tai yra dabar toksai kaip sezonas, laikotarpis, kurį turiu užbaigti, ką padariau,
Nes nu, tas pats, tas kultūrizmas ir verslas lygiai tokie patys dalykai. Yra planas, kurio tu turi laikytis, tu laikaisi, įdedi tuos pakartojimus ir tu šiandien ryt po ryt nematysi to rezultatų. Bet po 2, 4, 6 mėnesių yra tas rezultatas. Mm-hmm. Tai lygiai tas pats suprantu, kad nu, reikia palaukti dėl tos kantrybės, nu, tas pats kaip lipant tenais kopėčiam. Tu, jeigu tu žiūrėsi tos kopėčius, jis labai ten aukštai ir užsiknisi lipti, bet jeigu tu laiptelis po laiptelį, nu, tai bet koks tikslo siekimas. Taip. Tai ta disciplina, aš džiaugos dėl šito sporto, kad suprantu, kad nu, kultūrizmai yra ne tik psichologiškai, bet ir fiziškai yra sunku. Statant verslą yra tik nu, toksai psichologinis dalykas ir daug kantrybės ir nervų. O tu dabar taip vat viską gražiai pasakai ir tu nuo 16-18 metų jau pradėjai siekti savo tikslų, dokumentuoti viską, taip toliau. Ar turėjai kažkokį tai pavyzdį, kuris tave inspiravo ir galbūt turi kažkokį tai sektiną pavyzdį iki šiol, kuriuo, žinai, žaviesi ir tau tai buvo spyris visą tai daryti, ar tai tiesiog buvo gyvenimo nepatogumas šeimoje ir tas matymas, kad tiesiog nenori tokio gyvenimo ir nori kitokio gyvenimo negu tavo tėvai? Pagrindė tai, bet per visą šitą kelią, per šios, nu, kiek čia, 11 metų, tai nu, buvo daug įvairiausių žmonių, kurie buvo mano gyvenime, kurie pasidalino savo patirtimi ir savo išmintimi. Ir aš, man, iš tikrųjų, mano tas darbas, pradžiai buvau pilnu etatu, dirbau treneriu, tai tiesiog visą dieną salį būdavau, ten tarp 6-8 treniruočių. Ir pasisekė tai, kad tokius kaip įdomius žmonės pritraukė, kurie yra sėkmingi finansiškai, ar turi sėkmingas šeimos gražias. Ir pagrindai įvairūs verslininkai, nes nu, mano tikslas ir buvo, kažkaip išsikapstyti iš to paprasto trenerio darbo ir pasitikti savo stabilų finansinį gyvenimą, kad galėčiau suleisti, ko noriu, mėgautis to gyvenimu, kaip iš tikrųjų aš noriu. Tai tas kiekvienas žmogus labai įnešė daug į mano gyvenimą. Tai su kiekvienais metais vis būdavo kažkoks laikotarpis, aišku, aš nu, viską pasakau labai gražiai, kaip priminėjai, bet tai nu, praėjau labai daug šūdo, taip sakant. Ir turėjau... Koks tas šūdas buvo, apie kurį, žinai, va čia ir yra esmė visos tos sėkmės, nes visi mato, žinai, mato raumenis, mato, kad tu dalyvauji varžybose, mato, kad važinėjai su gera mašina, papildai, verslai, gerai atrodo, į forumą sportuoja, žinai, žmonės supa, versininkai, bet nieks nemato tos tamsiosios pusės. Bet aš to net nematau, pavyzdžiui, visą kaip tu išvadinai, man tai atrodo toksai... Nes tu, tai tavo gyvenimas. Aišku, tu nematai, tai yra tavo gyvenimas, tai, bet nu... kiti mato tokį gyvenimą tavo, bet pasidalink, kas yra tai tamsioji pusė, kurios nemato, nes visiems atrodo, kad tau tai davė. Kad tau va taip čia sekasi, žinai, o kokia ta tamsioji pusė? Tai tiesiog kuo daugiau reikia, kuo daugiau galimybių, kur išsidirbti. Nu, tai vis tiek tas buvo tiesiog sunkus pradžioje etapas užsidirbti ir galvoti, tiesiog mamai kažkiek duoti ir savo kažkiek duoti, viskas. Okei, okay, o kai vat jau praėjai šitą tada, sunku etapą, bet jau tarkim, jau tada, kai, paimkim paskutinius 5 metus. Jo, nu tai tada gavosi taip, kad pradėjau daugiau dar kiekvieną dieną vis... galvodavau, ką galiu dar daugiau pasidaryti, nu, tai įvairius video, tenais ieškojimai ir tada galvojau, kad reikia bėgti iš Lietuvos, varyti ten, kur daugiau užsidirbti į užsienį. O kam tu bėgai? Tik dėl pinigų? Ne, tai... Ar tau pritrūko čia veiklos? Nu, tai svajonė tada, ypač tada, kai, tarkim, tik YouTube'as tik tais boomino ir atsira buvo Gymsharkas, Steve Cook'as ir visi tie, atsimenėjau labai gerai. Tai tada buvo Amerika kažkas, wow, nu, mm-hmm. vis tiek, tas sportas, mūsų kultūrizmas, taip. Fitnessas, nu, tai buvo svajonė varyti Ameriką. Gyventą gyvenimą, tai Venice Beach. Ir aš tada kaip tik gavau job offerį į Vancouverį, į Kanadą varyti. Tai iš karto įstojau, išsilaikiau tokius kaip international kursus, kurie tinka sertifikuoti kitose, nu, užsienio sporto džimai, salės, tą sertifikatą žino, jis akredituotas, tai kaip ir gali dirbti irgi. Tai tą išsilaikiau, greit išvažiavau, vat, baigęs iš karto mokyklą, ten man 19 metų. Ir tenais buvau. Tai tenais irgi nu, viskas buvo sunkiai, nes aš turėjau pinigų, tik su savimi sustopiau 900 eurų, kurios man dar paskolino dalį. Ir tenais nuoma buvo 1800 mėnesį. Tai ten viena per kliento draugė lietuvė priėmė mane porai mėnesių, kol aš susirasiu tenai, kur gyvenu. Tai už ką tu jai darai, kad jinai tave taip priėmė? Draugiškai priėmė, tai jie draugiškai. Valgit gaminai namus ir bei mašina ploviai. Ne, jeigu taip, tai visiškai draugiškai priėmė, viską aprodė, bankai, kortelės, kitką išsimt, bet tai galiausiai gausi taip, kad aš patį pirmą mėnesį tenais nu, pasiskatai, kad labai išsiskiriu iš minios. Tenais Vancouverė, nes ten didžioji dalis Vancouverė yra 7% yra kiniečių, aziečių.
Tai jie mane pamatė, aš tenais, nu, aukštesnis, didesnis, jie galvo, kad vos ne, kad aš krepšininkas, nes esu labai aukštas. Ir aš sakau, kad ne, pas savo šalyje aš esu standartas. Nu, ir galiausiai ten per pirmą mėnesį aš susidau tiek klientų, kad gaudosi ten full time jobas. Čia gaunasi 125 valandos per mėnesį per visų treniruočių. Tai per vieną mėnesį iškart susiradau ir iškart susiradau tą, vat, nuomovusi būtų štuką 800, bet man buvo tas toksai survival jausmas, kad turiu kažką daryti, nes nu, man tik tais, vat, 9-800 eurų aš turiu tik sąskaitui. O kodėl galvoji tave taip greitai išgraibsti klientai kaip trenerį? Dėl to, nes aš jau prie, kiekvieno, prie kiekvieno žmogaus ir kalbėjau. Ai, prie kiekvieno Aha. žmogaus. O tu, tai iš viso, dar kada susilaukia kokios nors, iš viso, kas nors drįsta prie salį, tipo, Lukai, Blemba, žinau geriau, kad galima padaryti. Ne, jau nebuvo. Čia būtų, aišku, tai mes visą laiką mokinamės, visą laiką visko yra naujo, daug aišku, aš to nežiu, bet šiaip ne. Nebuvo, taip. Tai jo, tai va, tai tas ir buvo, kad aš jau prie kiekvieno žmogaus vis pasiūlydavau alternatyvą, išbandy, gal tu geriau tai pajausiu, nes ne kritikuodamas iškart prie nepažįstamo žmogaus. Ir tada siūlydavau nemokamas įvaidinės treniruotės. Sakau, pasibandom, pasižiūrim ir viskas. Ir aš tada jam pabrėždavau minusus, pliusus ir tada ant tos problemos rėdavau. O klausyk, tada gerai, tu ten prabuvai tiek metų. Jo, 2 metai, beveik 2 metai buvo. Nu ir kokio velnio tu grįžai, ir jeigu tada jau tenai kūrėsi svajonių savo gyvenimą. Jo, ir aš supratau, kad iš tikrųjų tada vis tiek tas online'as jau labai gerai įsivažiavo ir supratau, kad iš tikrųjų nelabai yra svarbu, kur tu esi. Mhm. Aš jau supratau, kad... Bet, tada supratai, kad galima ir Lietuvoje. Bet kur, jo. Ir nors ir kaip ten visai gerai sekėsi ir, sakykime, gerai, iš draugų pusės, tai kažkų artimų draugų taip ir niekada labai neatsirado, tik tais vienas, du žmonės, kuris galėjau pasitikėti, bet ten labai, nu, sunku tą artimą aplinką buvo susikurti. Visi yra draugai, labai daug draugų turi, bet tokių artimų tai ne, bet vis tiek vis laiką norėjau Lietuvoje grįžti. Jo, jo. Ir, nu, pagrinde buvo dėl tėvo sveikatos. Ir mamai, nes irgi buvo problemų. Tai, ir aš grįžau, ir tada aš galvojau, kad pat būsiu kokį kelias keltą mėnesių ir grįžau atgal. Tai gavosi taip, kad jo viskas užsitėsi, ir tenas išlikau visai vasarį, ir tada netekau tėčių už 3 mėnesių grįžęs. Tai va, tai dėl to gerimo, bet tada pasirodė, dar buvo ir vėžys, ir tenas viskas pasipagreitėjo, ir buvo labai blogai. Nu, ir tada mano mamai manęs reikėjo, ir aš tada likau, ir nes tada dar sesė pas mane mažoji buvo gimus nesenai. Ir tada prasidėjo COVID-as. Jo, ir vėl lockdownas. Jo, ir vėl tada nieko tada treniruočių nevedi, nieko nedarai, nežinai, ką reikia daryti. O kaip tada va, tu finansiškai jautiesi? Nes atrodo gyva kortų namelis ir byra. Jo, tai aš darbo buvo, nėra. Taip, tai aš buvau, nusistupiau ten keletą tūkstančių iš tos Kanados, grįžau. Ir nieko, ir tos pinigus nusipirkau mašiną. Smart move. Ta prasme. Ne už visus, atsipalti kažkokią dalį paėmė, bet labai, jo, labai kvailas sprendimas, bet tada labai to norėjau. Mm. Man ten kiek 2 buvo. Jaunatviškas maksimalis. Taip, taip, nu, tai standartas, manau, čia pas daugelį taip. Nu, žodžiu, jo, pinigų tai nieko nėra, nes tada viskas ir per to COVID išsileidžia, nieko veik negali, nieko daryti negali. Ir paprasčiausiai tada online kažką, nes tada vieni kiti man vis tiek parašo. Ir vieni kiti klausimai, nu, aš tada pradėjau kažkaip labai intensyviai to online varyti. Paustin daugiau, kad prie mano žmonės, ir tada pradėjau įvariausius irgi studijuoti, kaip tą marketingą daryti per Facebook, Instagram. Nu, tada prasidėjo visi tie ads leidimai, kad tenais nemokama rankų treniruoti, gauk, įrašyk savo e-mailą, tada prie rankų e-mailų, tada tais e-mailas siunčiu žmonėm patarimus, tenais pabandyk taip daryti, kretinas, nu, įvariausius, tiesiog supratau, kad vos ne kokie, tarkim, 4-5 naudingi patarimai, ką žmogus gali išmokti iš tavęs, ir tada kokį 6, nu, tarkim, 5 e-mailai arba žinutės, arba postai patarimų, ir da 6 postą duodau su kažkokia užsiminimui apie pardavimą, nusipirkimą. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas, ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Aš mačiau vieną reelsą apie standartus, tu ką esi kalbėjęs, ir tu kalbėjai apie išsikeltus standartus ir kitų žmonių prikišamus komentarus apie tos standartus. Jo, aš tas geras, taip, taip. Taip, tai kokie yra tavo standartai? Mm.
Nu, kaip, pavyzdžiui, pas mane yra gyvenime taip tikslai sudėlioti ir aš nenoriu gyventi paprasto eilinio gyvenimo, kaip kiti, tiesiog turėti, nu, kaip dauguma, ne kaip kiti. Padirbu kažkam kitam, grįžtu namo, miegu ir kartoju. Man atrodo, kad gyvenimas yra daug daugiau duodas mums, kad mes išnaudotume, nors ir kaip tai kvėlai skambus, tai gyvename tik kartą. Nu, bet tai, kuo mes daugiau apie tai mąstum, bet tai yra iš tikrųjų. Ir žinoti tai, kad jeigu aš tenais noriu tam tikrus turėti dalykus, arba pasiekti, arba nukeliauti, arba padaryti, kodėl aš to neturėčiau daryti. Ir man tas mąstymas ir buvo, kad, nu, iš tikrųjų, laikas bėga ir labiausiai gaila yra to laiko. Ir tie, pavyzdžiui, standartai, kalbant apie tos standartus, tai, nu, pavyzdžiui, jeigu man dirbti kas 10 valandų per dieną yra normalu ir aš man patinka, ką aš darau, tai man tai yra norma, bet pavyzdžiui, kaip aš keliu, rodau pas profesionalius tinklus, kad aš tenais būnu salė keltą valandų, tada sėdžiu prie kompo tenais keltą valandų, atsikinėjai e-mailus, montuoju video, dar darau, ir kiti sako, kad tu neturi gyvenimą. Bet jeigu mano gyvenimas yra ir aš kaifuoju nuo to treniravimo, ten salė keltą žmonių, tada video filmavimas, dalintis patarimais, naudingais patarimais, tada kažkokių programų sudarinėjimas ir aš nuo to iš tikrųjų nepavargstu ir man tas patinka, tai čia mano ir yra tas standartas, man tai yra norma. Ir kiti žmonės dažniausiai ir būna priekaištavo, kad yra sunku dirbti tas 5-8 valandas, bet aišku, tai yra sunku, kai tu darai, kas tau nepatinka ir dirbi kažkam kitam ir tas kažkas kitas praturtėja, sakykime. Bet kai tu pasidėlioji savo gyvenimą, manau, kad gali visiškai, visi žmonės pasidėlioti savo gyvenimą taip, kaip jie nori, tiesiog nepatingėti, aš manau, kad visi tikrai žino, nuo ko turėtų pradėti ir ką turi padaryti, kad bent jau pradėti siekti kažkokio savo tikslo ir niekam kitam nepriklausyti. Aišku, kiem žmonėm patinka tą komforto zoną ir niekam nebūt priklausomas ir turėti stabilų gerą darbą, bet aš esu už tų žmonių, kur aš nenoriu būt kažkam kitam priklausomas, noriu savo grafiką dėlioti ir noriu daryti, nu, tai, ką aš noriu. Nu, matai, čia daugiau primeta iš savo bokšto, bet gali būti ir samdomam darbe, jeigu tas darbas patinka. Tai klausimas, ką tu darai su likusiu savo gyvenimu. Ir tiesiog vat, su tais standartais, ne, sako, tai kaip tau neatsibosto to paties valgyti? Nes aš esu iš tų žmonių, kuris valgo tą patį per tą patį. Nes man patinka, žinai, aš mėgstu savo pusryčius, mėgstu ten savo sumuštinių su varškės sūriu ir aš galiu, kiek aš, 4 metai tą patį valgau ir man gerai. Ne, ir sako, kaip tau neatsibosto? Sakau, bet žiūrėk, aš kai nueinu išsitirti kažką tai, kraują ten, nežinau, širdį, bet ką, pas mane visą laiką viskas yra okei. Okay. Tuo pačiu pas tave visą laiką yra viskas blogai. Cholesterolis aukštas, tenai širdis, ten kokie nors ten permušimai, dar kažkas, tai viršsvoris. Ir sakau, ir tu bandai man pasakyti, kad tavo pasirinkimai yra geresni dėl to, kad tau nu, 3 dienas išėlės valgi tą patį nuobodų. Nu, reiškia, galbūt mano sistema veikia, žinai, tai kodėl man reikia primesti savo kažką tai, nes man taip veikia, ne, tai jeigu, jeigu reiktų kopijuoti, tai galbūt mane geriau nukopijuokit, žinai, kad būtume sveikesni, tai žinai, bet aš, vat, pavyzdžiui, stengiuosi neprimetinėti šito, nes tai yra mano gyvenimas, man taip gerai, gal kažkam ne, nėra gerai. Čia labai žinai. Gerai priminiai, kaip būna, pavyzdžiui, irgi, tarkim, miesto kokio, vat, išėjim, vat, išgėrė žmonės būna ir labai dažnai prieina prie manęs ir sako, kad oi, čia per daug. Arba kokios irgi panelės prieina, nu, žinok, čia užlikštų per daug, aš tik galvoju. Dėl raumenų? Jo, ir aš toksai žiūriu ir, bet tai sakau, bet man tai gražu. Sakau, tai koks skirtumas, ašgi nesakau, kad tu baisiai atrodai, jeigu tau tai gražu, tai tai tvarkoji, bet tai koks yra skirtumas, kodėl, tai taip gaunasi, kad to žmogaus nuomonė yra pati svarbiausia ir niekai kitaip negali būti ir tik tokia nuomonė. Tačiau jis parodo ant tiek tą siaurą mąstymą, tai Vat tas man būna taip keistant, kiek žmonės tam netgi drįsta pasakyti, žinai, kad vos ne jenai ar tai jisai turi spręsti, kaip turi būti, kas yra gražu, kas yra ne. Ir labai dažnai, žinok, tai būna, ypač miestis išėjimą prieimas, kad tai okei, nu, tai, bet tai čianais ir mano kūnas, mano gyvenimas, mano standartai, aš darau, ką aš noriu su savo laiku ir ta pati, vat, kaip ir kalbėjom, ta rutina, man patinka turėti rutiną, man patinka sekti tą maistą, man patinka tą gerą savijautą, kai nepučia pilvo, kai tenais jėgos daug, kai salė nueinu gali tą metalą kelti, matyti, kaip mano jėga kyla. Ir, nu, aš kaifuoju nuo to, bet tai čia yra, vat, mano gyvenimas ir aš, nu, kontrolėje tą turiu. Tai, vat, man toksai būna irgi keista, net pagalvoti, kaip tas žmogus drįsta tai pasakyti, nu, tiesiog, nu. Matai, gal yra dėl to, kad tai yra daugumos standartas. Ne tiek, kiek standartas turbūt, o gyvenimo būdo suformuotas standartas, kuris jiems kelia galbūt kažkokią tai depresiją, prastą nuotaiką atsibūdus ryte, bet kai jie nieko dėl to nedaro, kaip ir tu sakai, tingi. Tai kas belieka, tik tai bandyti įgelti tiem, kurie yra šiek tiek kitokie,
Dėl to, kad nu, tų žmonių yra daugiau, ane? Tai jiems tai yra standartas. Aš dažnai girdžiu, kai, pavyzdžiui, ten, nežinau, parodai ką nors nuotraukos ar TV, ar ten kokį Vilių Sosnovskį, žinai, nu, aš tai suprantu, kiek tai yra darbo. Aš, ta prasme, aš net negaliu pagalvoti, kiek tai yra darbo, žinai, kiek tai yra pastangų, kiek tai yra valios, kiek tai yra viso to, apie ką kitas žmogus net negali suvokti. Bet kokį žmogų ant tokios sistemos pasodinti, kiek jūs darot, jisai po savaitę sakys, na, fik viskas, ne, nebegaliu. Ne, tai tas čia... krūvis, tas jo, maistas, jo. Tas miegas, tas atsistatymas, apie visą tai, jeigu jam tai duoti. Dėl to visiems ir atrodo, žinai, kad, nu, kam to reikia, bet tai yra tavo pasirinkimas. Ir čia yra kiekvieno asmeniniai standartai. Tuo pačiu iš karto noriu tavęs paklausti. Bet jeigu, pavyzdžiui, žmogus užsikabintų ant tokių standartų, bet jisai nesiekia profesionalų sportą. Žinai, kaip būna žmonės išsikelia savo tikslą. Aš dar kai tik tą. Jo, išsikelia savo tikslą ir fanatiškai pradeda daryti. Kaip išmokti savo pasakyti ne, jeigu jauti, kad jau biški per daug varai ir jau, žinai, ten kūnas nespėja atsistatyti, bet tu to tikslo sieki jau, nu, be galvos. Kaip išmokti savo pasakyti ne? Nu, čia dažnai tą klausimą aš gaunu, iš kur ten pastebėti tiek motivacijos, bet ta motivacija, nu, kiek mes žinome, yra jausmas. Tai iš tų 7 dienų per savaitę pas mane tos motivacijos jausmo būna kokia tik 1-2 dienos. Visom kitom dienom aš žinau, kad man reikia tai daryti, aš atsikeliu ir tai pasidarau. Nes aš žinau, kad aš vėliau tai jausiuos gerai, nes žinosiu, kad dar vienas žingsnis yra padarytas arčiau mano tikslo. Ir mane tas mane veža į priekį, nes esu išsikėlęs savo tikslą ir žinau, kad reikia šitą pasidaryti, kad tai įgyvendinčiau. Tai aš manau, reikia žiūrėti ne iš tos motivacijos jausmo, bet manau, kad netgi yra smagu, kai tu net nesinori ir tau yra sunku, bet tu tai vis tiek pasidarai. Kaip išvengti perdegimą? Tai va, tai tas perdegimas tai ir gaunasi, kad, nu, aš manau, kad žmonės, nu, aš bent jau susiduriu taip su klientas, kad labai nori čia ir dabar rezultatų. Va būtent. Žmonės, nu, nesupranta, kad reikia laiko visų pirma, reikia kantrybės ir tada, kai mes tą maisto kiekius tuos visus sekam, kiek tu suvartoji, tada tu matai, kai yra mažas deficitas, kad jau nebūtinai svoris gali keistis, bet ir matymis ir vaizdas. Mhm. Tai tas, jeigu neperdėkti norint, tai dažniausiai žmonės save perspaudžia. Tai galvosi, kad jie per stipriai per mažai valgo, o medžiagų apykita mūsų adaptuojasi kūnas prie visko, ką mes darom. Tai jeigu tu per mažai valgysi, apykita ir gilėtės. Tai jeigu tu valgi 2 kartus per dieną ir darai valandą laiko kardio, ir kūnas pripranta prie tos valandą laiko kardio ir pripranta prie tų 800 kalorijų, tai jeigu mūsų medžiagų apykita ir kūnas neadaptuotųsi, medžiagų apykita vis tiek būtų greita, tai kūnas pats save suvalgytų ir sunaikintų. Nu, realiai viską išdegintų. Todėl apykita vėl prilėtėja ir ganosi tai, kad tau gerai pirmas 2 savaitės svoris krito ant tos valandos kardio ir 2 valgymų per dieną. Ir tada staiga kūnas pripranta ir tada nieks nebeveiksta, tu blogiai jauties, trūksta energijos, tada ateina savaitgalį, suvalgai 1 picos gabaliuką ir žiūri, tau plus 2 kg. Ir galvoji, net kas čia be nesąmonės, aš nieko nevalgau. Tu, kai sulaukdavai heito, ir aš vis tiek manau, kad sulaukdavai, gal ir dabar sulaukia, kad ir, vat, pavyzdžiui, sutinka gatvė ir pasako, kad tu čia per didelis ar dar kažkas negražu, jau čia per daug. Ar tu nesijauti toks kaip neįvertintas, kad nemato, kiek tu į tai pastangų idėjas ir kiek tai kainuoja laiko ir viso ir valios, kiek tau teko galbūt gyvenime atsisakyti, kad tą pasiekti, nes tu kalbi apie tai, kad norėtum keliauti, vat vaikai, šeima, bet dabar toks etapas ilgas buvo, žinai, ir nu, tas nėra viduj toksai triggeris, žinai, kad, tipo... Nu, man tai buvo triggeris, vat, nu, iki kokių 20 metų, nes aš tada, nu, viską natūraliai dariau, net nevartau nieko ir... O prikišinėdavo visą laiką? Visą laiką toks, nu, visada, non-stop, ir man buvo, tai tai atrodo skaudu ir norėjau parodyti, kad iš tikrųjų tu gali dėti darbo ir, nu, nebūtinai kaip aš atrodyti, bet gali tiesiog gerai, nuogas, dailiai atrodyti ir sportuoti ir pasiekti tų rezultatų. Tai va tada aš jausdavau labiausiai neįvertintas ir tai, kad žmonės norėjo, kad suprastų, kad iš tikrųjų dėsto sunkaus darbo, tu gali gerai atrodyti ir nereikia ten nieko vartoti. Norint tiesiog gerai atrodyti paplūdimį. Va tada man šitas jausmas labiausiai buvo, o vėliau tai man tiesiog būdavo tie... O kas pasikeitė? Nu, nes ir tada atrodė gerai, ir dabar taip pat gerai atrodai. Bet kas mentali pasikeitė, kad ta heitas tavęs nebelietė? Aš vis tiek matau tą vieną kitą komentarą, man vis tiek nesmogu viduj pasidarymas. Paliečia, ne? Vis tiek sujuda, tas ateina net ir vakar buvo ten parašę tenais komentarą. Vos net tenai tokį piktesnį, ilgesnį ir aš tada man tiesiog galbūt būna liūdna,
kaip žmogus gali skirti laiko, atsidaryti, rašyti. Ir aš manau, kad aš šiaip niekada negalėčiau padaryti, nors jeigu mane kažkas tenais nepatiktų, tai vat mane vis tiek, aš pamatau to komentarą, nors aš to žmogaus ir nepažįstu ir žinau, kad jisai nulis reikšmės turi mano gyvenime ir suprantu, kad dėl to jo vieno komentaro aš tikrai nemesiu savo svajonių, savo tikslų. Bet tai vis tiek pajaučiu tą jausmą. Tai čia irgi yra iš tų vaikystės dalykų, ką esu patyręs, norint galbūt netgi įtikti ir turėti kažkokių gal artimų draugų. O buvai sulaukęs grasinimų kokiu nors? Dabar galvoju. Gal yra šakė, kad įbrėši mašiną. Tai parašiau gerai kasko, turiu, žinai, kažką. Dėl tų, žinai, komentarų, tai vat kaip ir minėjau, kad, nu, net ir dabar tai paliečia, bet aš suprantu, kad to kažkoks žmogaus komentaras neįtakos mano jokio tikslo siekimo. Labiausiai tai nebent iš pažįstamų, kurios yra tai buvę, kad žmogų, kurie iš, pavyzdžiui, salėje žino, arba koksai treneris, kurį laikau visai gal pažįstamų draugų ir ten, tarkim, kalą komentarą viešai užstumė. Ir tada aš tam žmogui net jau buvo, gal net kelis kartus, netgi parašau asmeninės žinutės, kuo sveikas, tai jeigu kažkas nepatinka, parašyk man nuo asmeninės žinutės, kuo taigi esamgi pažįstami, žinom viens kitą, kam čia rašai viešai, sakau, kažkaip, sakau, nesmagu truputėlį. Sako, ai, nu čia socialiniai tinklai, čia nais, taigi žmonės mėgsta dramas. Tai toksai, va, tada būna gal labiau liūdna ir nusivylimas, jeigu žinau, kad iš tos pačios industrijos arba yra kitų trenerių, kurių galbūt aš nepažįstu, bet mes žinom vieni kitus. Nu, vis tiek mūsų nėra daug. Ir tie treneriai, kai aš, nu, visą laiką net nieko blogo niekam nelinkėjau, kaip tik netgi už tai esu vos nesiūlau kartu ir video daryti, davai, tenais pasidalinam dar ką nors ir netgi esu kėlęs, kad jeigu kažkuo galiu čia padėti drąsiai, nu, toksai visą laiką esu open collaboration ir viskam. Ir būna vis tiek iš tos pačios industrijos kažką turi numesti kirsti. Tai va tada gal būna nelabai smagu, kai žinau, kad mes visi žinom. O kaip tau atrodo ta visa mūsų social medijos fitneso pasaulio dalis? Jauti ten daug pavydo ir daug dramos? Jo, nu, kai aš, tarkim, jaunesnis buvau ten keletą metų atgal, tai aš labai stengiuos tos podcastus daryti, vieniem kitiem pasiūlau, nes, nu, pas mane tenais, sakykim, nu, ne kosmosas ten tų sekėjų, ten, nežinau, 20, ten 3 štukų, vis tiek, nu, kažkoks yra vis tiek kažkokia bazė žmonių. Ir aš siūlydavau jiems padaryti video kartu, nes man atrodo, kad, nu, būtų man įdomus tų žmogum padaryti video, aš kažkokios naudos gaučiau ir tas žmogus irgi gautų kažkokios reklamos. Nu, ir ten būna, oi, čia nais, tavo reputacija nekokia, čia nais, ne. Ta prasme, reputacija. Nu, jo, nu, va tokiu kažkur tas galvoju, nu, na, okay. Tai, ką noriu pasakyti, tuo, kad aš buvau vis laiką linkęs kaip tik tą savo platformą išnaudot, kad iš mano tos pačios industrijos kitiems irgi gerai būtų. Tu skambi kaip aš 2015 metais. Nu, žodžiu, bet gausi taip, kad aš pabandžiu. Aš irgi su tą pačią mintimę. Jau. Jo, nu, taip kažkaip su gerom intencijom, nes, nu, galbūt aš tikiu, kad, nu, yra, man yra ta problema, kad aš, nu, bandydavau daugeliu įtikti, būti geras ir aš suprantu, kad tai niekada nebus. Lygiai taip pat, kaip yra žmonių man, kurie nepatinka, kurie mane tiesiog erzina, kur aš nepažįstu. Taip pat, aš žinau, kad ir aš esu. Bet gal nesusipažinus ir pasikeistų nuomonę. Nu, taip. Tai va, aš suprantu, kad yra gyvenimo normalūs tokie dalykai. Tu visiems neįtiksi, visi turi savo nuomonės ir viskas su tuo tvarkoj. Bet yra tokių, žinai, garsėjančių sporto klubų, kur sako, ten geriau net neik, nes tenai, kaip sako, kaip gyvatynas. Ir svarbiausia tarp vyrų, žinai, net tarp moterų. Jo, nu, bet ir labiausiai čia, nu, toksai low levelis, man yra, sakau, tas toksai kažkaip, kaip tik, nu, mūsų nėra daug, tų salių tikrai gerų nėra daug, ir, nu, tai yra smagu, kai tu ateini ir pažįsti, ten pasisveikini, ten prie workoutų sugeri, pasportuoji, nu, pažvengi, nu, tas, va, tas yra žiauriai smagu tas yra, bet, sakau, labai toksai atrodo, tarp pusvį tą konkurenciją galvoja, kad čia klientus paims, bet taigi klientai patys renkasi pas ką eit. Ir plus klientai mėgsta išbandyti vieną kitą trenerį, kad jų protokolus pasiimti, sporto planus, tai toksai, va, toj man pusė yra liūna, bet aišku, yra kita pusė, kad yra tikrai daug ir tų fainų žmonių, bet tiesiog mūsų nėra tiek daug. Tai aš sakau, visą laiką labai turėjau tą svajonę mintį, kad labiau suburti visus, kuo daugiau žmonių ir kažką bendro padaryti, bet kažkaip man sunkiai, nežinau, suklydau matyti, to vietu nepasisekė. Tai aš tiesiog gyvapinau ir tiesiog savo varau ir kas nori. Stoja, žinai, ir pats. Bet pas mus yra to tokio attitude, žinai, kad visi nori patys. Už save, taip. Tai aš tas irgi pradėjau tada nekreipti dėmesio, pradėjau pats savo video daryti, savo vlogus vienas ir sakau, jeigu atsiranda galimybė, aišku, aš už visą laiką collaborations pasidaryt, bet kad pats imt visiems rašinėt, kai sakau, kelis kartus taip nudegiau, ai. O kaip tavo asmeninis gyvenimas, nes tu socialiniai medijai iš viso savo asmeninio gyvenimo tokių kaip gyvenimu nesidalinė. Tavo socialinėje medijoje galima pamatyti, kaip suprantu, tavo sesę.
Jo, nes jau labai daug laiko leidžiu. Taip, tavo sesė, sporto salė ir pokalbis iš mašinos. Viskas, čia viskas, ką galima pamatyti. Daugiau tu absoliučiai nieko nekeli. Toks jausmas, tu laisvalaikio niekaip neleidė, apart, taip ir susidaro įspūdis, kad tu tik tą ir darai. Bet, bet tai... tavo gyvenimai yra, pavyzdžiui, antra pusė, kažkokie hobiai be fitneso, kažkas tai. Na gerai, su antrojom pusėm tai būdavo taip, kad nu man kažkaip, nu kvaila truputį atrodo, kai ten kelia, melia, selia, bučiuojasi ir paskui už 2 mėnesių matai, kad visus norikus ištrintas. Tai aš kažkaip, tai va šitą dalyką, tą asmeninę su antraja pusė pasilieku sau labiau. Čia sąmoningas sprendimas, netgi jeigu yra antra pusė, tai nekelia. Jo, bet aš toks nieko prieš tikrai parodyti, tai, bet tai ten, kad kelti labai visko, manau, va, žmona, kai bus, tai aišku, tada toksai kitaip. Tada, nu, aišku, gerai, nu, tarkim, nu, nemeluosiu tai, kad anksčiau būdavo tai, kad nekeldau kažkokių merginų, nes tada galvojau. Kitas merginų. Sumažės iš kitų moterų dėmesio, nemeluoju, tikrai tai, taip galvojau. Vis tiek didžioji dalis, tai aš nu, būnu jo salė, būna tada gamtoj, mėgstu gamtoj būt, tai turime ten sodybą prie Dubingių. Tai ten išvažiuoju, pabėgu, vat, išjungiu telefonus, viską, kad vat, atsiribuot nuo viso to. Kaip jautiesi, kai viską išjungi ir atsiriboji? Labai gerai. Netrūksta? Ne, labai gerai. Lomkių nebūna? Ne, kaip, ne. Kaip, anksčiau būdavo, bet dabar... Social narkomanų, žinai. Nu, seniau, nu, tas būdavo tikrai, nu, pas mane atgausti, kad aš nu anksti įėjau, tai ir tada buvo tas laikų ir follow, ir kuo daugiau, kuo daugiau, bet kuo daugiau. Bet ta mintis, žinai, gal žinutės netrašiau. Dar gal dėl kažkas klientų, parašė. Man yra dėl klientų, taip. Atrodo, jeigu dar klientas kažkokiam netrašau, tai jisai bus nepatenkintas. Ir vat, vat tas, vat, kaip minėjau podcast'o pradžioje, tas kortų namelis, kad atrodo, turiu būti vos ne standartai, mano ten tiek yra aukšti ir aš tenkiuos klientams visiems kuo greičiau atsakyti, suteikti, kad jie nepabėgtų. Pas mane vat tas ir toks atrodo, turiu suteikti maksimumą. Ir tada draugė, pavyzdžiui, pyksta ar sako, kad jau yra 9 vakaro, ko tu čia atrašinėjams, tu skaitau rašo 9 vakaro. Tai va, vėlgi čia standartai, tu ribas turi įsivesti. Taip, tai va, čia yra mano vat, klaidos, ką aš pats dabar su to irgi dėliojus, tai va, pas mane yra, sakau, toksai labiausiai ne dėl to scrollinimo, nes aš, pavyzdžiui, net iš vis net nescrollinimo. Jungiu Instagramą, įkeliu postą ir einu į žinutės, ir tada žinutėsi vien visiems atrašinėjai. Bet ką tik išsidavė, kad turi draugę, šaunuolis. Nu tai ir pakalbam šiek tiek apie farmakologiją, nes tai yra tokia, žinai, tabu tema daugeliui, ypač man patinka, kai, žinai, salėj pamatai, žmogus pasikeičia per 2 mėnesius ir tu matai, kad ten sėdi jau tikrai ant kokio navaro ar dar kažko, nes trepsai iš karto išsipučia, pečiai, žinai, praplatėja, viską žandukai pasipučia ir ten per 4-6 savaitės žmogus tiesiog pasikeitė, kur, nu, nu tikrai taip neįmanoma, žinai. Jo, bet ten pagrindinė vis tiek vanduo būna ir tas tonusas ir visas, taip, tai iliuzija. Bet vis tiek, žinai, ir, taip, ir tada sakai, nu, tai sėdai, ne? Ne, čia daugiau valgyti pradėjau, žinai, tą, na, tas, žinai, bandymas paslėpti viso to. Neduok dėvę, kažkas supras, kad aš čia kažką naudoju, kad tą formą pagerinčiau. Kaip tu galvoji, kodėl, nes užsienį, vat, kaip ir tu sakai, jau ten ir profesoriai, daktarai šneka, net tie patys sportininkai labai atvirai šneka ir tie patys youtuberiai ten ir salėse ten, žinok, nu pats turbūt buvai, jo, vat, ne, mokuberi. Ten tai labai ten atvira virtuoja visus. Taip, kodėl pas mus tai yra ant tiek tabu, faktas nelegalu, bet... Nu, man keli komentarai buvo, sakau, kad tu nebėjai, bet aš nekėt, kadangi tai nelegalu, tai toks, nu, iš tos pusės, sakau, nu, aš tai neišneku, kad kiek ką vartot, bet šneku apie tai tiesiog, kad žmonės tas žalas žino. Awareness'ą turėtų tokio. Jo, ir suprantu, kad, nes šiandien toks didžiausias klausimas yra, nes jeigu tu apie tai šnekėsi, tada atrodo, kad kaip tik skatinsi vartot, bet jeigu tu apie tai nešnekėsi, tada jeigu vis tiek tada vartos, bet darys nesąmonės. Tai vat, va čia vat, pakalbėkime apie tą vartojimo ir darimo nesąmonės. Nes yra tokių tikrai, kur tu neatsako, kad naudoja, bet net, tai, nu, net nesupranti, kad galėjo naudoti, nes nėra rezultato to. Jo, tai žinok, tie, pavyzdžiui, galiu tiek pasakyti, kad salėje varto kokių 8, nu, tu žinai, 8-9% vyrų vartoja ir atrodo, kur net nesportuoja. Ir kur va čia tas skirtumas, nuo ko jisai taip jaučiasi? Tai vis tiek, nu, pavyzdžiui, netgi, jeigu tu ten leisęs, tu vartosi, tai tu turi sportuoti. Jeigu nesportuosi, tas ir mone auks. Nors, aišku, dabar nesiniai, vat, prieš savaitę skaičiau tą mokslinį tyrimą, tai buvo atliktas, buvo žmonių pacientų grupės, kurie leidosi, kurie sportavo, kurie ir kurie nesportavo. Tai pamatė raumens padidėjimą, tenais, procentą 2, kurie nesportavo. Bet jie valgė 3000 kalorijų per dieną.
Bet vis tiek auga raumuo, ne? Tai va, bet tai parodo, kad jie valgė, supranti, va čia ir tas yra didžiausias skirtumas, kad tas aktyvumas ir to valgymas ir vartojimas, vis tiek tas tonusas padidėja. Bet dažniausiai žmonės, kurie vartoja, pavyzdžiui, nedavalgo arba nesportuoja ir nėra to rezultato. Nes jie, pirmas dalykas, pradeda vartoti, medžiagų apykaita gerėja, baltymo sintezė gerėja, bet valgo nepakankamai. Taip, tai nėriško viso to auginti. Ir tamasi, kad tu iš tikrųjų gali, tarkim, natūralus atletas, jisai turėtų pagal viską netgi nu, daugiau valgyti, nes tas pasenimas nėra toks aktyvus, tai kai tu vartoji esi enhanced athlete, vos ne tavo paturbinė savo organizmą, tai gaunasi, kad tu gali biškelį netgi mažiau valgyti, nes daug geresnis yra pasisavinimas, bet iš esmės tai tiesiog gaunasi tai, kad labai daug tikisi iš to chemijos, kad bus tas rezultatas ir neskiria tiek daug dėmesio į tą sportą ir tą maistą, žinai, būtų iš tie du dalykai. Tai iš pirmo vietą visą laiką, nu, jeigu nusi toks sprendimus būtų, bent jau 2-3 metus pasportuok, be to išmok gerai atlikti techniką, apkrauti maksimaliai raumenį, išmokti daryti pilnas amplitudės, kad būtų maksimus raumens išplėšimas, suspaudimas ir tada susidėliok savo įpročius maisto, kad būtų bent jau, nu gerai, 3-4 valgymai į dieną pilnai užtenka. Nu, sakykim, ten būtų nuo ketvirto valgymo, ar būtų 4, 5, 6, 7, ar tai 10 valgymų, jokio skirtumo nebus. 3 tai dar, nes gali būti labai dideli tarpai, nes vis tiek kūną reikia aminorūgščių, kad jisai atsistatymo procesai vyktų, kad ypač būtų geras valgymas prieš ir po sporto, kad sustabdytų raumens tą katabolizmą ir kad kūnas atstatytų tą glikogeną suvalgęs angliavandenį, tada baltymas aminorūgščius, kad raumuo atsistatinėtų ir kad tu pilnai atsigautum per tą parą laiko ir galėtum kitą dieną vėl sportuoti. Nes jeigu tu nepavalgysi pakankamai, gertinuoti padarysi, kitą dieną ateis vėl sportuosi ir tau trūksta tų maistinių medžiagų ir tada kūnas neturi iš ko paimtų statybinių medžiagų ir gaunasi, kad tau raumuo tik spės atsistatyti, bet neužteks to dar medžiagų dar pastatyti naujo raumens. Ir tada gaunasi toks užburtas ratas, kitą dieną vėl sportuoji ir tada gaunasi sportuoji savaitę 6-7 kartus, bet tu nedavalgai ir tada užtenka tik medžiagų tik atsistatyti, o klausimas galbūt iš tikrųjų neužtenka net atsistatyti, galbūt net prarandi raumenį. O tai tu sakai su farmakologija net mažiau gali valgyti? Jo, vos mažiau, nes nu, kaip tik vat, neseniai klausiau Mike Izuratel, toksai irgi exercise scientist, tai jis apie tai labai išnekėjo labai plačiai, kad užtenka vos mažiau valgyti, nes tas pasisavinimas yra visai kitoks. Tai va tas įdomus buvo toksai, nu, požiūrį, bet iš esmės, nu, čianais, nu, kalbant, žinai, tarp rimtų jau atletų sportininkų pažengusių, kurie tenais ruošiasi varžymą, nu, siekia maksimum. Bet jeigu kalbant apie, nu, kalbėkime apie paprastus žmonės, kurie dėl savęs. Taip, tai va, ar iš viso padaryt, to reikia? Tai, nu, tai aišku, patarimas tai ne, nes aš manau, norint turėti sixpacką gerai fit atrodyti, pilnai visiškai to nereikia. Jokiais būdais, anksčiau ir vėliau vis tiek, manau, kažkokį testosterono TRT vartojimo visiems reikėtų vyrams, kurie nori gerai jaustis ir toliau būti energingi ir produktyvus ir seks nori išlaikyti. Nes vis tiek anksčiau ir vėliau pas visus vyrais nu, yra pastebėta, kad apie 1-2 procentų testosterono lygis krenta žemyn su kiekvienais metais. Čia dar genetinis dalykas yra, tai vieniems anksčiau, kitiems vėliau. Bet kada jau matysim savo kraujo tyrimų, kad tavo jau kūnas nebegamina testosterono, tada jau gali pasvarsyti apie tą TRT. Kiek steroidai daro įtakos ilgamžiškumui, jie kenkia ar padeda kažkokiu tai būdu? Tai labai daug skirtingų rūšių yra, tai vien tik tas TRT vartojimas, tai gali būti kaip tik enhancing tavo, pagerint, paturbint tavo gyvenimą, jeigu tavo rodiklė eina žemyn. Nes turi svarbiausia. Bet jeigu ne TRT, o va tas, žinai, kur hebra, žinai, o siniukai pasiėmiau anavaro tablečių, čia biški sustos šausiu, čia biški ne, tie visi dalykai, antreno va sėdau, čia dabar formą padarysiu. Kaip va šitie dalykai? Ne, visi tie dalykai, tai aišku, trumpina gyvenimą. Aš pats susitaikiau su ta mintim, kad tikriausiai savo vis tiek žalą kažkokio organizmą aš padariau. Bet vis tiek organizmas yra taip, kad jisai labai atsigauna ir bouncina atgal. Tai žiūrint, jeigu tu va, nutrauki ir atsistatai, duodi organizmo atsigauti ir pasitrauki kuo anksčiau nuo to. Bet faktas, bet koks preparatų vartojimas virš normos, tarkim, tas trono virš X2, X3, ar ten va, treno, navarų, visų tą vartojimas, nu, vis tiek yra apkrova didelė. Nes nu, pastebė ir tada, jeigu pavyzdžiui, didžiausiai peiliai yra, jeigu ten tu vieną tą kursą paimsi, tau nebus nuo to čia ir dabar labai blogai. Būna dažniausiai tie vadinami silent killeriai. Tai kol tu vartoji tas chemiją preparatus, tavo spaudimas būna, pavyzdžiui, pakėlės, nes tau kraujo būna daugiau, kraujas tirštėja. Tai galvosi, jeigu tu nematuoji savo spaudimo kiekvieną rytą, dieną ar vakare, tai jeigu tu to nematai, nes tu nepajausi labai stipriai, jeigu ten vos virš normos bus. Bet per tuos 5 ir tai 10 metų tu, tavo kepenimų tokia bus apkrova dėl to spaudimo ir tiesiog tu gali mirti iš tikrųjų po 15-20 metų. Dėl to kultūristai dažniausiai kem 5 ir miršta, bet tada eina visi kiti dalykai, yra šalutiniai, bet pagrindė yra emociniai dalykai, kad tu esi daug jautresnis, jauti didelį nerimo jausmą, tada tu išgyveni viską daug kitaip negu įprastai. Tai čia nais, nu, visai ta kitoji pusė, ko žmonės nemato ir nesupranta, tai tas pats ir prakaitavimas ir
nu, ir ką noriu pasakyti, kad va, labiausiai va, reikia stebėti, kaip ir minėjau, tos dalykus, kraujo tyrimas ir spaudimas, kas gali to pakenkti tas silent killers, kurių tu nejauti ir po 15 metų gali būti nu, mirtimi. Jo, tai, John Meadows irgi gimirė čia prieš porą metų ar praeitais metais. Da, ne jisai vienas, tai vien tik dar tenais tas Joe Aesthetics irgi tas pats dalykas. Tai tas iš viso jaunas 29 metų. 30, nu jo, dar 29, 30. Tai va čia tokie pagrindiniai dalykai, bet jeigu tenais tu 8 savaitės kažką pavartosi vieną kartą, nemanau, kad tau gyvenimas... Bet tai kam tada to reikia? Tai va, tai klausimas. Ir nuo to vieno kurso nieks irgi nepasikeis. Gerai, tu priauksi, jeigu kalbant grino raumens, tu priauksi 2, ten 3 kilogramų. O tie raumenys išsilaikys? Tai va, tai dažniausiai būna, jeigu tu viską nutrauki, tada... Tai gerai, tai pavyzdžiui, nu, jeigu ten tu vartojau normalesnį tos preparatus, bet koks testosterono vartojimas, tu vis tiek tavo kūnas natūralų išjungia, tai kai tu įleidi sintetinį, natūralus nebegamina. Tai gaunasi tai, kad tu paskui, kai nutrauksi vėl viską, tavo kūnui reikės vėl keletą mėnesių atsigauti, nes bus vėl nulis, nu, arba ne nulis, bet jau kris žemyn ir atsigaudinės ir tvarta laiką, jeigu tu mažiau sportuosi, mažiau valgysi, nu, tai tu prarasi tą viską, ką užauginai. Nu, ne viską, tas kažkiek lieka, bet nu, vis tiek kitai bus. Bet mes dabar apie vyrukus kalbam. O palieski moteris. Taip. Nes dažnai pasižiūri, žinai, merginos ten varžybas, dar kažką ir sako, aš o tokio tai aš nenoriu būti, žinai. Arba ten nemato, kad ir tos šeidi merginų pusės, kad ir jos tai vartoja, ne? Kiek merginos vartoja visus šitus preparatus? Ar tai yra šiek tiek mažiau vartojančių? Čia apie varžybas, taip? Nu, gal ir ne varžybose. Vaikinukai tai ir ne varžybose vartoja. Nu, ne, vaikinai tai labai daug, bet sakau, ta, ta žala tiesiog yra. O merginos? Kliva. Aš dėl merginų manau, kad nu, bent jau mano aplinkoje ir salėse, tai aš labai, labai retai iš tikrųjų. Kas liečia varžybas, tai galiu tiek pasakyti, kad visus tos, kurios, nu, tarkim, moterys, jūs sekat bikinistės, kurios dalyvauja Mr. Olympia, tai skaičiau 99% visus vartoja. Nebent bikinė kategorijų yra išimčių, manau, už to, tų top 15 kelios gali būti natūraliai. Manau, tai yra kažkiek įmanoma. Genetics. Labai noriu tai tikėti, kad tai man, bet aš manau, tikrai yra kelios, kurios sako, kad tikrai natūraliai. Tas įbikinėsas pažiūrės, nu, aš manau, tikrai įmanoma. Bet čia jau. Bet didžioji dalis taip, vis tiek yra šis bei to vartojama, kad išlaikyta raumenė masė. Nes kaip lengviausia pastebėti, kas vartoja, kas ne, tai tiesiog turėti mažą riebalų procentą ir daug raumens. Nu, didesnė raumeninė pusė, nes nu, tiesiog natūraliai tu nori, nenori pasiekti žymiau 10% riebalų, tavo kūnas nu, nėra gamta taip sutvėrus, kad mes būtume mažo riebalų procentų ir didelė raumeninė masė. Tas pas nu, su vyrais ir moterim, jeigu jūs matot mažas riebalų procentas ir raumenis ten visi ten tokie, nu, tai jau tikriausiai kažką vartoja, kad to neparast. Nes vien tik preparatų chemijos vartojimas yra gerai tai, kad nu, neleidžia dietos metu, kai kalorijos yra labai žemos, neprasti raumens. Pagrindė ir visi, pavyzdžiui, ir aš vartoju, kai ruošiuos varžybom. Tai preparatai yra pagrindę tam, kad aš neprarašiau raumens ant dietos ir numešiau tik rieblo, ne tam, raumenį. Kad užaugti. Taip, va čia va, pagrindinė mintis yra ta. Mm-hmm. Nu jo, nes tada ima energiją iš raumens. Jo, tą patį tada kortizolis, nes kortizolis irgi būna daug streso, tada gali prasti to raumens, tas katabolizmas vyksta, tada preparatai apsaugo nuo to, nors sakau, yra daug tokių niuansų, tas pats ir insulino vartojimas irgi pagrindė yra, kad jisai nėra toks anaboliškas, bet jisai padeda neprarasti raumens, nes kodėl kortizolis netai paveikia stipriai, nu žodžiu. Tikėkime, kad svarbiausiai išgirstų visi žinutę, jog visa tai nėra patarimas, jo, rekomendacija, taip. Ir tai yra tiesiog įspėjimas, ir žodžiu, pasitarkite su gydytoju ar vaistininku. Noriu, kad noriu pasakyti, kad yra daug daugiau žalos negu naudos, nu, pagrindinė mintis ir buvo, kaip aš ir sakiau. Jo, apie tą žalą, tai mes matom iš to, kiek, žinai, tų youtuberių jau aš, paliko šį pasaulį. Tai vien tik aš dabar labiau irgi taip nu, noriu, taip sakau, dėl tų stebėjimų, tai pavyzdžiui, nu, kaip va, Sam Sulikas, žinai, tikriausiai, nu, iš garsėje, tai dabar, nu, paklausu, ten, nu, 16-iniai, 17-iniai salėse, kalba apie ten treno vartojimus ir sakytų, nors supranti, kad, tai, nu, tokio žalą tu savo pasidarysiu, kur to visą kitą lygusią gyvenimą bus tie šalutiniai. Pakalbėkime šiek tiek apie sportą ir mitybą iš esmės. Ane? Norėčiau galbūt tokį paskirti laiką su realiais patarimais, kaip optimizuoti tam tikrus dalykus žmogui, kad jisai išgautų kuo daugiau naudos iš savo mitybos, sporto ir viso to režimo. Tai pirma, turbūt įdomiausia būtų sužinoti, kokia yra tavo ryto rutina, kuri tau veikia ir kuri leidžia tau jaustis dienos bėgyje, dienos eigoje geriausiai. Jeigu tu tos rutinos nedarytum, tavo diena būtų visai kitokia. Ok, tai labai greit ir paprastai, tai aš atsikeliu... Kelintą valandą. Nu, gai, dabar kokia 7:30. Nes dabar labai nu, su darbais, su verslais, ganas tik labai nusivėlinu su darbais.
Kodėl, pavyzdžiui, nekeli darbo į rytą, o dirbi vakare? Kažkaip man vakare smagiau, aš prisėdu taip kokias, nes, nu tu va, papasakus. Gaunas taip jo, atsikeliu, išgeriu kokteilį iš kart, tai kokteilis įeina grinsai, tai čia daržovių miksas, tada įdedu obuolių acto, tada natūralios citrinos įsispaudžiu, elektrolitai ir glutaminas. Šitą išgeriu. Iš karto atsibūdus. Jo. Šitą išgeriu, tada šiai dienai vartoju leidžiamą L-karnitiną, kas man labai patinka iš tikrųjų. Nu, nes ryškinos dabar man tas patinka, plus L-karnitinas irgi net yra, nu, kas kam įdomu ir gali pasidomėti, kad netgi padeda geriau preparatam chemijai pasisavint, geresnį poveikį turi. Mm-hmm. Jisai dar turi ir savybės smegenim labiau koncentruotis. Taip, taip, tai va, yra kitų pusių ne tik, kad jisai padeda imti energiją iš riebalų atsargų, kada vyksta fizinis aktyvumas, bet ir turi kitų dar privalumų, kas man šią dieną yra labai aktualu yra, ypač kai ruošiuosi varžybom. Tai va, tą iš karto susileidžiu, aišku, galite ir vartoti tabletėm, ar ten, čia nebūtinai reikia tą daryti, aš užnis tą kiekvieną. O kuris leidžiasi? Su insulininė. Į raumenį? Jo, aš į petį. Tiesiog mm-hmm. tiks, prop ir 30 sekundžių. Ir varau, pasidarau kardio pusvalandį. Kaip tai darai? Tai šią dieną į minų dviratį. Dviratį, ne, į salę važiuoju dabar. Ir o kodėl nebėgioji, pavyzdžiui, laukia? Nes nu mano svoris didelis ir mano keliam būtų blogai. Mm-hmm. Atlaikytų. Taip pat tiktų, tarkim, greitas ėjimas, sakyčiau, bet dabar aš, nu, kadangi ruošiuosi aš varžymam, tai man reikia tą pusę pasiekti. Lėčiau vaikštį. Jo, 100-300 km, tai ta optimaliausia yra balų deginimo zona, kad kūnas ima tą energiją mm-hmm. iš riebalo. Zone 2. Jo, ir gaunasi taip, kad, pavyzdžiui, ne laiptai, nes laiptai irgi labai gerai, bet laiptais nelipu, kadangi mano masė didesnė ir gaunasi tas žingsnis iš mano kūno svorio būtų daug didesnė apkrūvo kojai, tai pastebėjau, kiek kartų sudaręs būdamas kalorijų deficite, kad mažėja kojas labai ir nespėja atsistatyti. Padarau mm-hmm. kojas stipriai, tada gustepris kiekvieną dieną laiptai, tai pastebėjau, kad atsistatymas netoks ir pradedu parasiraumenį. Tai dviratis man kaip tik toks į to lygus krūvus gaunasi ir pasiūkiu tą lygį, aišku, visai paminti reikia stipriai, kad pasiekia iki 103. Pasidarau, tada nueinu į pirtį, infraraudonųjų, tai pamiksuoju, nueinu į tą sauną keltą minučių, sušildu ir ten infraraudonųjų, tai iš viso gaunasi kokių 15 minučių, dėl to važiuoju į salę. Ir tada pavalgau pusryčius. Grįžti namo jau tada? Jo, grįžtu namo, arba turiu vieną, du klientus, tai yra dar treniruoju, su treniravimu apsiimu kokie 2-4 žmonės per dieną, tiesiog yra tokių klientų, kurie be manęs negali ir labai nori, ir man su jais taip pat patinka labai bendrauti, dirbti ir jie man iš verslo pusės irgi patarė, nu, tiesiog tokie žmonės, kurie aš noriu laikyti savo dar gyvenime, jau kaip netgi kaip draugai esam, jau keltą metų dirbam. O noriu grįžti dar prie pusryčių, ką tu valgai pusryčiams? Pusryčiams šiai dienai darausi blyną, tai irgi šitą blyną darausi jau, manau, daugiau negu tu savo tos smuštinius, ką ten sakėjau. Košė, bet aš košė, tai žinok, nuo 2000... Lemba gal 15 metų, 14 metų. Pas mane panašiai, tas blynas yra, nežinau, vadinu į čempionovą blyną, tai nežinau, kiek jau. Tai aš ten jo, duosiu tiesiog avižas, tai tą avižų kiekį, kuris man. Bet tai realiai mes valgom tą patį kitoj formoj. Avižos, proteinas. Kurį laiką aš buvau dariausi atskirai, bet dabar viską į vieną. Bet jo, proteiną kartais dėdavau, bet dabar duosiu kiaušinius, nes proteiną vėliau geriu daugiau. Tai gaunasi jo, pas mane įeina mano kiekį, tokie gaunasi dabar 110 gramų avižų, tada 12 kiaušinių, iš kurių. Wow. 12 baltymų, 2 pilni, tai 14 iš viso, ir tada cukinijos įdedu, nes paminkština tą blyną, mm-hmm. be jos bus kaip duona. Tai cukinijos įdedu, tada įberiu savo brendo skaidulų, mm-hmm. kad skaidulos irgi surinkti daugiau fiberio. Bet iš avižų neužtenka? Neužtenka, biškai daugiau, kad gal kad būtų netirpių ir tirpių skaidulų. Mm-hmm. Ir susiblendinu keptuvę, per 2 keptuvės iš karto turiu pasiruošęs, įsidu, kad greičiau būtų. Ir apverčiu, ką žinau, 4-5 minutės ir dan. Į dėžutę, taip gražiai sėdu tokiais trikampiais ir dar 100 gramų uogų. Ir viskas, tada padarau kardio, prisėdu su mašinu, įsijungu kokį podcastą, suvalgau. Nu ir dar kai minu kardio, tą pusvalandį stengiuosi išnaudoti tą laiką tinkamai, tai įsijungu dažniausiai ir kokią audio knygą arba ten podcastą. Nu tokį, kad man patinka tas vat kardio, netgi kai nesiruošiu varžymam, aš jį darau, nes man duoda tokios dienos būsto. Prasijūdinu, gerai jaučiuos, tada patinimas viskas nueina ir dar gauni kažkokių naudingų patarimų. Kad tik palauktų šunį turi. Jo. O tai kada tu vedžioji šunį? Va dabar, kai grįžtu, jį tada išvedu. Bet čia dabar nesuruošiuos varžybom. Bet kai nesiruošiu varžybom, tada aš dažniausiai pamiksuoju, tai būnu su šuniu einu, prasivežu tokią valandą, bet ten kelių minučių ir grįžtu ir tada valgo pusryčius arba atvirkščiai. Ką tu pasakytum tiem, kurie bijo valgyti daugiau? Įsivaizduokim, nori užauginti raumens, pradeda sportuoti viską,
bet bijo valgyti daugiau, nes bijo, kad prieauks riebalo. Jo, tai aš manau, kad visų pirma reikia tą recompositioną pasidaryti, nu, tai čia išvertus, tai ganasi, kad apsitvarkyti figūrą, tai jeigu tavo riebalų procentas yra virš 15% ir nori perėti raumens auginimą, nu, labai dažnai su vyrais pas mane būna klientais, kad nu, tiesiog, jeigu tu didinsi maisto, tu toliau storės ir pilvą auginsi, tai reikia pradžiai susitvarkyti visus kitus rodiklius, tai ganasi, kad vis tiek tas insulino jautrumą sutvarkyti, tada visą pasistavinio maisto, žarnyną, nes nu, galiausiai turbūt per daugelį metų tu truputėlį apsileidi ir turi tą pilvuką, tai jeigu mes dinsim toliau maistą, tu tiesiog toliau storėsi. Tai mes tada pirmoje vietoje kalorijų deficitą, tada susitvarko ir hormoninė veikla, nes aišku, krautimus tokia pasidirbė, dažniausiai, jeigu būna riebalų procentas virš 15, gali būti ir testo lygis pakritęs, tai, bet pagrindė yra maistinių medžiagų pasisavinimas, nes dėl insulino to jautrumo, tai mes pabūnam tam deficite, nusimetam tą mini dietą pasidarom tarp 2 ir 6 savaičių, žiūrint koks tas riebalų procentas, grįžtam į 12%, 10% riebalų ir tada po to deficito mes laiptelis po truputį pradedam didinti maistą. Ir galvosi, kad medžiagų apykita irgi adaptuojasi, tai kuo mes daugiau valgom maisto, tuo apykita didėja, nes pavyzdžiui, kodėl yra taip, kad jeigu mes po truputį kelsim maisto, daugiau valgysim, ir tada vis tiek tu nestorėjai žiūri. Tai galvosi, kad vis tiek medžiagų apykita jinai greitėja. O kas tas po truputį, kiek laiko, kas kiek laiko? Po truputį, tai galvosi taip, kad kiekvieną savaitę bet klientai pas mane užpilo to check-in, svoris, matmenis, nuotraukos. Mm-hmm. Ir aš žiūriu pagal tą svorį ir pagal jėgą, nes mes turim kelis indikatorius. Taip pat kaip sporto salė, tu raumens auginimo progresą stebėsi ne tik pagal svorį, bet stebėsi pagal jėgos pokytį. Tai rašo, su kokiais svoriais daro, tenais apps'e leidžiu, nu, leidžiu rašytis, kokie pratimus, kiek darė. Tai jėgos stebėjimas, pampos stebėjimas, jeigu raumenį jauti, nejauti, kaip jį darai. Tada taip pat atsistatymo, kiek laiko raumenis skauda, nes jeigu labai ilgai raumenis skauda, gali būti irgi su maisto medžiagų trūkumo arba per dažnai sportuoji, tai visi šitie indikatoriai rodo, ar tau raumuo auga ar neauga. Nes tu gali sportuoti ir švaistai laiką ir tau niekas nevyksta. Pakalbėkime apie pratimus ir įsivaizduokim, kad žmogus nori ištreniruoti estetišką kūną. Aš norėčiau, kad tu išskirtum top 10 pratimų vyrui, kuriuos jis turėtų daryti tam, kad kūnas būtų kuo estetiškesnis, ir top 10 pratimų merginai. Pradėkim nuo merginų. Gerai, pritupimai. Jeigu netu... Čia irgi, nu gerai, sakym, mokate atlikti pritupimai. Nu, prasideda niuansai. Nu, gerai, bet gal pritupimai nėra toks būtinas pratimas? Aš sakyčiau, jeigu visiškai naujokas esi ir salį, ir labai gerai nesidarbi. Bet jeigu ne naujokas... Tarkim... Vis tiek laikyčiau pritupimus. Bet tada na, laikyčiau, jeigu, tarkim, moteris nenori padidinti šlaunų, nori padidinti tik užpakalį, tada daryčiau už labiau izoliuotas, labiau simito staklėse daryčiau. Ir ant pakilos ir gilesnį pritupimą, kad dirbtų daugiau šikną. Mm-hmm. Taip daryčiau. Kaip ką turiu omeny ant pakilos? Su kulnais įsirėmus, kad būtų tokios ant mini pakilėlės. Taip. Taip tada daryčiau. Tada, gerai, jeigu kalbant dar, tada... Gerai, tai vienas merginom... pritupimai smito staklėse ant pakilos, kulnai ant pakilos. Nu, čia, jeigu, pačia irgi labiau izoliuota, jeigu norint labiau užpakalio, tarkim, tada gilesnis pritupimas. Tai tikėtina, kad merginos tik užpakalio ir nori. Ne viena mergina apie šlaunis nesvajoja platesnės. Bet tie patys standartiniai pritupimai irgi gerai, čia, nes jeigu labiau specifiškai, bet sakykime pritupimai. Tada hip thrustas duočiau, tai dubens kilimas. Mm-hmm. Šito, nes tai, jeigu sėdmenim, sakyčiau, jeigu to pratimai, tai būtų du, tai būtų hip thrustas. Dubens kelimas, nes labiausiai vat, kojų galas, tai dvigalvis ir sėdmenis labiausiai apsikrauna, tai ko, sakyčiau, moteris turėtų daryti pirmos treniruotės pusėje ir tada išvedimus į šalis. Mm-hmm. Tai čia būtent šuoliniai. Jo, čia jo, yra kaip treniruokliai, atsisėdat ir mm-hmm. išskėčiat. Va šitie, sakyčiau, du treniruotės pradžioje, kur akcentas būtent sėdmenis, tai išskėtimus, manau, gerai yra tom, kuriam yra sunku netgi pajausti raumenį arba labai stipriai kojas dominuoja, ypač keturgalvis, nes tada darant pritupimus jūs tikėtina darysit iš keturgalvių, iš kojų, ne iš sėdmenų. Tai aktyvavę padarę iš šalis, aktyvuosite sėdmenis labiau, raumuo sušils, daugiau kraujo privarys, tai darydami pritupimus bus lengviau pajausti užpakalį. Tada įtupstai, gilus įtupstai, didesnis žingsnis, kad irgi iš sėdmenų būtų. Ilgesnis įtupstas, ne, nes šalia. Taip, tada bulgarišką įdėčiau pritupimą, tai čia kaip stojat ir už jūsų yra suliukas ir uždedat koja ir tupėt su viena koja, tai bulgariški pritupimai. Mhm. Tada ant dėžės, nu aš labiau pagrindinę šiknai pratimus. Ne, nebūtinai, tai estetiškas kūnas. Nu gerai, tai tada dėčiau prisitraukimus. Tai arba merginai prisitraukimus? Taip, visų pagalba tada, jau nepadaro normalių. Ne, sakytum, geriau negu vertikali trauka? Tai aš viskaičiau ir prisitraukimai, nes nu, vis tiek labiau, jeigu kalbant apie top iš visų, tai aš geriau duočiau vat bazinį, kur daugiau visko dirba. Tai prisitraukimą su pagalba,
Jeigu net nėra su pagalba, tada jo tiesiog traukas iš šios. O kokiu paėmimu? Pečių plotį. Pečių plotį supinated, delnai nuo savęs ar pronated? Manau, skirtama nėra. Svarbu, kad alkūnės tiesiog eitų labiau priekį ir į apačią. Mhm, okay. Kad alkūnės veda kelią. Nes asieš paėmimas labai mano dėlios įtokos nedarys, žiūrint, kur alkūnė veda kelią. Tada, jo, tada bent vieną kokią nors trauką siūlyčiau, netgi jeigu yra treniruoklis įsirėmus, nu, su krūtinė arba tiesiog sėdint į save traukti, horizontali trauka. Mhm. Mm. Kiek mes šią pratimą įvardinom? Nu, dar... pritupimai smite, dubens kelimas, išvedimai, bulgariški, jo, tai bent, įtupsai, jo, tai bent jau tada viena... prisitraukimai ir horizontali trauka. Jo, tai tada pasilenkus už štangą traukti prie savęs. Mhm. Pasilenkus, tai tada irgi bazinis pratimas, įdarim visi nugarį, bet svarbiausia, kad mintis pilnai išvažiuoti ir pilnai turbūt suspausti. Merginai gali būti sudėtingas su štanga, tai gal su hanteliais. Nu, gali su hanteliais, bet jie tos dabar dažniausiai būna tos mažos štangutės, tai stalėse. Ai, okay. Jo, ir netgi traukčiau, žiūrint irgi, kurią nugaros dalį, bet galima būtų traukti net labiau į krūtinę, kad dirbtų labiau nugaros vidurys. Tai ypač labai moteris irgi akcentuoti, kad nori laikysinos tiesios ir kad bet du liko du pratimai, bet nepalėtėjai dar pečių, krūtinės ir rankų. Jo, jo, tai žinau, bet dabar... tai sakykime, tada pečiams duočiau mosus į šalis. To pakaktų. Jo, nes jeigu dažniausiai, kiek bent jau aš susidūriau, kad... nes jeigu mes bazinių pratimų įdėsime... jeigu, tarkim, prie krūtinės įdėčiau vieną max pratimą, tai bet kokį judesį kampu, kad stumti, kad dirbtų ir pečių truputėlį, ir vos vos krūtinės viršaus, tai mintis yra tokia, kad vis tiek rūmuo tonusą gauna, kad krūtinė prikeltų ir dar dirbtų pečių delta, tai automatiškai mes galim nedaryti pečių stumimo į viršų, galim tada, jeigu reikia turintis tik 10. Tada geriau daryčiau mosus iš šalis, nes mosus iš šalis dirba šoninė delta, kuri beveik niekur iš vis nedirba. Bet kokius stumimus darom, priekis dirba, o galas dirba bet kokias traukas darant. O šonas dirba niekur, tai dažniausiai vyrai irgi nori, tarkim, tokių pečių, bet jie pastovi daro, į save žiūri veidrodį šitos mosius iš šalis ir grožysi savim, kur tavo priekinė delta dirba visą, kaip krūtinę tu treniruoji, ir kai stumi į viršus vėl, tu darai tą pačią priekinę vos ne delta. Tai kam tu tą pratimą darai, tai aš akcentuočiau treniruotis pradžioj būtinai vyrams ir kurie nori pečių vien mosius iš šalis daryti, nuo jų pradėti ir pagrindinis akcentas būtų, tai moterims irgi įdėčiau tą pratimą, nes daugelį moterų būna, jeigu nori pečių, tai nori tokių, kad čia būtų toksai. Mhm, taip, įdėčiau jo, tai tos iš šalis. Ir, nu ir dar vienas. Ai, nors ne, pasakėjai, spaudimas kampu. Jo, kampu įdėčiau, kad padirbtų vos per daug irgi. Rankos visur kitur dirbs. Jo, tai va, tai toksai. Ok, tai top 10 merginom turim. Dabar vaikinui. Kas vyram, kad subildinti gerą estetišką kūną? Žinai tokį, kad į pležą išėjus gėda nebūtų? Tai gerai, tai, nu... nu gerai, va čia vyrukai sėdi, dabar visi į pležą ruošiasi. Sakykim, tada irgi štangos trauką įdėčiau. Nu, pritraukimą prieš nebetą. O kokią štangos trauką rinktumėsi? Kampu ar pendliai rau, kur būna visiškai pasilenkus ir nuo žemės traukti reikia? Kur jau su dead stopu tokiu, žinai? Jo, bet čia labai retai būna salės šitas. Ne, tai tu gali tiesiog, aišku, stiprios nugaros reikia apatinės. Ne, faktas, jeigu bent overau, tai jeigu štangos trauka, tai tik tais visiškai maksimaliai pasilenkus, kad būtum vos nenuleidi net iki pat kojų štangą. Mm-hmm. Ne, tiesiog, nes jeigu tu kuo aukščiau busi pasikėlęs, tuo labiau trapeciją dirbs. Nes kuo tu daugiau stosis į viršų, tuo labiau čia gans, kuo tu žemiau lenksis, tuo labiau už nugaros. Taip. Tai tik maksimaliai būt pasilenkus, kad vos ne blinai paliestų žemę ir nugarai šis nejuda. 90 laipsnių kampu. Visiškai, kad maksimaliai atsivertų, nes aš nugarą normaliai išmokau daryti po kokių 5 metų. Visą laiką tiesiog radau ir traukdau. Paskui supratau, kad turi maksimaliai, nes mano nugarą gyva, kiek išeina į priekį. Mm-hmm. Ir visą judesį suspaudžiu. Tai visi pratimai turi maksimaliai metais išvažiuoti ir susispausti, kaip nugarą nedirbs. Tai tik tais tokiu atveju geriau daug mažiau svorio, aišku, reikia, bet ir traumas bus mažesnis, jeigu mažesnis svorio judinsi, techniškai geriau atliks. Gerai, tai tas, tada, sakykime, krūtiniai. Daryčiau su hanteliais spaudimą. Tai tik, nu, čia priklausomai nuo tikslo, tai kampu arba ant lygaus suolo, bet, nu, sakykime, kampu galim pasirinkti. Tai, kad būtų maksimalus nuleidimas, kiek įkeina iš spaudimas ir pilna amplitudė ištemti ir tada suspausti. Man tai net patinka mažų kampų. Jo, aš tą mikro aš irgi, va tą atriuomenį, mini kampas. Bet irgi labiau nu priklausomai nuo tikslo, bet, sakykime, jo, mažas kampas. Tada irgi dėčiau prisitraukimus. Jau normalius tada pilnai prisitraukė, pilnai nusileidė maksimaliai. Koks prisitraukimas? Į krūtinę? Ar, jo. Žinai, kai visą laiką būdavo? Ne, susilenkti kaip... Susilenkti ir dar iškišti galvą. Jo, kakojantis šuo.
Arba klaustukas. Ne, tai susilinkus, jis tik iš rankų traukitas, tai jo, krūtinė į viršų. Tada įdėčiau irgi kokią nors trauką, ar įsikurtinę įsirėmus sėdint, arba paprastai ir traukti labiau į viršų, į krūtinę, kad irgi nugaros vidurį targetint. Tada įdėčiau, jeigu kas nori sparnų pločio, tai bent jau su viena ranka irgi trauką alkūnės siaurai. Geriausia būtų irgi su krūtinė įsiremt. Kiek mes čia 5 jau turim? Jo, tada kojams tai... O kojos estetiškam kūnui reikalingos? Reikia būtinai. Jo, tai dėčiau bulgariškus pritupimus būtinai, tada dėčiau hex squat'į labai patinka, tai treniruoklyje pritupimai, nes tada gali tą poziciją koją pritaikyti labiau, kurioje kojo dalį nori, tai man patinka ypač keturgalviai priekių kojų hex squat'į, nes aš skaidarau pritupimus, tai pas mane gaunasi, kad aš labai užpakalį atgal stumiu, ir gaunasi iš šipnos labai darau pritupimus ir pas mane užpakalis užaugo, dvigalvio nėra. Tai dabar pritupimą šešis beveik nedarau, prioritizuoju pagal leg pressus ir tą hex squat'us, kokias noriu labiau daryti. Ar noriu dvigalių daryti, labiau noriu keturgalių daryti. Tai vat hex squat'ai, ypač jau keturgalių, tai piškiai pėdas žemiau ir tada vos leisti kelių, kaip tik į priekį išleisti. Ir maksimaliai pati amplitudė žemiau ten vos ne 5 laipsnių, pat maks žemės. Ir tada įdėčiau, tai rankom po vieną pratimą, tai įdėčiau rankom, įdėčiau preacher curlą, treniruoklę po vieną ranką. Čia tokia idėja, ne? Jo, nes su hanteliu vis tiek nuleisi, atsipalaiduoja ir suspaudė, daugelis nemoka daryti. Arba daro va, taip ir neaiškas amplitudės. Tai ten bent jau to treniruoklėje pečiai nekyla, esi visiškai izoliuotas, gali maksimaliai iš ten suspausti. Bet žinai, kas būna, kad kai padedi ant to soliuko, kauliukus skauda kartais. Tiem, kas jautresnius turi, pavyzdžiui, jaučia čia. Okay, tai tada galėtume pasimti trosą. Jeigu trosas yra priešais mane su rankinėlė iš apačios, tada apsisukat į priešingą pusę, kad trosas būtų už manęs ir gaunasi apkrova iš galo ir tada lenkimus daryti. Nice. Jo, šitas labai geras, nes tada apkrova gaunasi, gali maksimaliai nuleisti, tada vis tiek tempimas nedings, ne tai kaip su laisvu svoriu nuleisti, atsipalaiduos. Nesvarbu per visą tą pakartojimą, tą setą, kad įtampa nedingtų iš šumens. Ir tada tricepsui, sakykime, dažniausiai visi daro su virve ir tada būna virve, čia nais vos ne tricepsas matosi, bet ranka, long headas didžioji galva jos nėra, ranka maža atrodo. Tai jeigu norit maksimalios vizualiai didesnės rankos, tai siūlau tą long headą daryti, tai visi judesiai virš galvos. Tai sakykime, galima net skambi virvim padaryti. Ir dar vienas. Čia dar, ir pačiam mostai šalis. O dabar, jeigu kalbant apie sportą po 40-ties, kaip turėtų skirtis treniruotės, kai tu esi jaunas ir kai su amžium metai keičiasi? Manau, kad kaip tik nekuo vyresnis esi, tuo labiau nesportuoti reikėtų, nes kaip esi... Ne, kalbėję, aš kalbu daugiau ne apie tai, kad sportuot, o treniruočių krūvio, treniruočių kiekio per savaitę, galbūt priejimų skaičiaus, tų pačių pratimų, tų pačių pakartojimų ir jėgos naudojimo. Jo, tai aš privengčiau tų pratimų, kur jauti diskomfortą, tai tikrai yra pilna alternatyvų, ką galima pasidaryti. Tada dėl dažnumo, tai jo, siūlyčiau sumažinęs, kad atsistatymas nebūtų toks pat, tai skaičiau, tarp trijų pilnai treniruočių užtenka pasiekti gerų rezultatų ir augti raumuo, tai tarp 3-5 daugiau niek tikrai net nesiūlau. Tai bent jeigu tu esi iš tų žmonių, kuris arba turi būti rutinoje, arba neturi būti ir nori eiti kiekvieną dieną arba ne, tai faktas bus geriau kiekvieną dieną negu neiti į salę. Nu, žinai, yra tų žmonių, kurie dar arba eis kiekvieną dieną arba ne. Tai tada geriau po trumpesnės treniruotės. Tada sportuočiau maks iki valandos, čia visiems tas ir net ir jaunesniem. Bet iš esmės, sakyčiau, maks per savaitę tarp 15 ir 20 setų. Vienam. Vienoje raumenų grupėje, maksimaliai. Tikrai daugiau nereikia. Bet kai sako, reikia treniruoti raumenį 2 kartus per savaitę. Tai supranti, kad raumuo net nežino, kokios yra dienos ir kaip tu susiskristas tą savo splitą. Raumuo žino tik vis kiek laiko praėjo po to krūvio, kurį gavo ir atsistatinėjo per tą laiko trukmę. Tai gaunasi, kad nužiūrėkit, tu pasiskristas tas raumenų grupės, tai pavyzdžiui, kokius pečius, kaip šonė delta, sakykime, yra vos ne kaip 2 pirštų dydžio. Tai tam raumenį nereikia atsistatyti 5 dienų. Tai arba net moterims, tarkim, pirštuko dydžio. Tai tu gali vos nepečius daryti netgi kas 3., kas 4. Ar net kas antrą, žiūrėk, kaip tu jas darai. Jo, bet jeigu tu eini 3 kartus per savaitę į sporto salę, kaip splitas, kaip siūlytum susidėlioti splitą treniruočių, kad optimizuoti 3 dienas, kad raumenys treniruotis 2 kartus per savaitę? Aš tai siūlyčiau, jeigu ten 3 kartai, bet tos 3 kartus tu gali dėliotis ir kitaip. Gali, pavyzdžiui, sportuoti kas 2 dieną, arba gali sportuoti 2 dienas į 1 pailsį, 2 dienas ir 2 pailsį ir vėl kartoji. Viskau, tu splitų nebūtinai turi tilpti 7 dienas, gali būti ir 10 dienų. O tu sakai, kojos vis tiek reikalingos, jeigu, pavyzdžiui, žmogus po 40-ties, pavyzdys jis tenai, galbūt ir dažniausiai taip yra, nežinai, jau pradeda visokius tenisus lankyti ten.
dar kažkokias sporto šakas, padelį, kur daug kojų, tai dviračių važinėja dažnai, žinai, vyresni jau žmonės, nu vyresni čia vadinu, jo, pats, jau... pats šiam jau kiam metų ir dabar kalbu kaip apie, tai, nu bet gerai, aš net į savo patirties pasakysiu, man pačiam jau norisi vietoj tų kojų treniruotės, norisi čia žinėt, norisi dviratį paminti, žinai. Manau, kad vis tiek, kad labai daug ten to kardio darai, tai nu, vis tiek bent jau vieną pratimą prijungti, įdėti kokią nors bazinį, kad būtų ir koks įstumimas ar pritupimas, kad tas rumo gautų stimulo ir tu to rumės neprarastum, ypač jeigu tu labai daug to kardio darai, tai vis tiek to stimulo rumonių suteikia ir ir tas raumuo netgi visai kitoks. Tai netgi galbūt prie kažkokios tai viršaus dienos jo, tada įtraukta. Jo, vieno pratimo tikrai bent jau užtenko, bent, nes pavyzdžiui, kai tu pasieki tą figūrą, kuri tau patinka, tau pilnai užtektų sportuoti du kartus ar vieną kartą per savaitę. Padarai full body, stimulo duodi ir tu neprarasi to raumens. Tu raumenį prarasi, jeigu iš jūs nieko nedarysi. Tai netgi būna kelionė, išvažiuoti komandiruoti arba tenai su šeima mėnesiui kažkur. Tu susirasi kokią salytę, bent jau full body workoutą pasidarykit vieną arba du kartus per savaitę, kad jūs po to mėnesio grįšit atgal, nebūtumėt pradę raumens, jūs kaip tik netgi stimulą išlaikysit, būsit palsėję, nervų sistema bus palsėjusi, netgi dar stipresnis bus. Tačiau netgi nu, būna su to persitreniravimu. Tai su dėl persitreniravimo, tai pirmieji rodikliai yra tie, kad jeigu tu per dažnai sportuoji, tai pradeda skaudėti sąnarius, o ne raumenis ir prasideda aiškus uždegimai ir tada dingsta motivacija į salę. Tai čia net pirmoji vietoje, kada yra nėra sistema jau pareina, neaiškas, tu per daug galbūt setų darai arba per daug pratimų darai, kada tu jauti, kad nebes taip nori sėti salę. Pabandykit palsėti dvi dienas, vėl tu net lauksi, kada nori grįžti salę, bus dar geriau. Tai reikėtų sumažinti tą setų ir dienų skaičių. Tai yra tokie top pagrindiniai dalykai, kuom reikėtų irgi vadovautis. O tai va dar kokie yra dar ženklai, kad reikia ilsėtis? Labai gerai tu čia pasakėjai. Nes žmonės kartais tų ženklų nesupranta. Nes labiausiai nervų sistema perkaista. Mūsų kūnas gali daug daugiau iškelti, negu mes galvojam, bet tos sunkios treniruotės, jeigu darytum po 6, po 8 pratimus, po 3, 4 serijas, tai tavo nervų sistema perkaista dėl to ir būna tas toksai kaip krešas po treniruotės, toksai nieko nebenori, toks mėguistumas, toksai ir tada būna gal sunku net užmigti. Tai pilnai užtenka tenais 2 setai, vienas setas maksimumas, tai kokie 2-3 apšilimo setai ir tada vienas maksimalus. Bet pagrindė yra tai motivacija dingsta meilė į salę. Va čia pirmoji vieta ir indikatorius, tada gali jau mausti sąnarius, jautrumas padidėjęs būtų, tai nes irgi antras indikatorius yra, bet pagrindė yra meilė sportui. Pamatysit, pasiekit dvi dienas, duosit iš karto net atrodo, plemo šaunonė, tai eiti salę. Mhm. Turbūt reikia suprasti, kad aktyvumas yra ne tik tai kūno forma, tai yra sveikata. Čia visų pirmiausia, o kūno formos tai yra toks šalutinis jau, žinai, kiek tu ten salėj paspausi. Tai sakai, jeigu formą turi, tai užtenka ir vieno, dviejų, trijų kartų į savaitę. Jeigu formą turi, nori tik išlaikymą, užtenka net nuo vieno, dviejų kartų visiškai užtektų. Išlaikyti raumenį, tiesiog stimulą padaryti po 2-3 sėdus kiekvienam raumeniui, jam užteks. Bet jeigu nori pasiekti tikslą, čia yra sunkiau, tada turi daugiau į sportuoti, maistą žiūrėti viską. Išlaikyti formą yra pats lengviausias dalykas, gali net ir dažniau čitmynus pasidaryti, burgerį 2-3-4 kartai per savaitę, vietoj kokio nors valgymo pasižiūri, kad neviršit savo dienos kiekio, daugiau žingsnių pasidaryk. Paprastas hekas, prieš kiekvieną valgymą pasidarykite 3-4 žingsnių ir pamatysite, tikrai bus sunku priaugti svorio. Tikrai taip. Patvirtinu. Patvirtinu. Gerai, ir aš dar noriu tavo tokio pasižadėjimo, nes šiaip aš pažiūrėjau tavo visą tą dokumentiką, ne, va tu ir pasakai, dokumentuoji savo gyvenimą, tai mes norėtume uždokumentuoti šitą podcastą su tavo pasižadėjimu pačiam sau. Ir norėčiau, kad galbūt tu tiesiog sau pasižadėtum ar pasakytum, koks yra tavo siekis, per artimiausią dešimtmetį, ką tu nori pasiekti, mes girdėjom, kad ruošiesi varžybom ir kad 2 metus dar planuoja dalyvauti varžybose, o toliau kažkokius tikslus siekti. Jo, 2-4 kokie. Taip, tai pasvajokim garsiai ir bus labai faina po 10 metų galbūt įsijungti šitą podcast ir pažiūrėti, ar tavo svajonės išsipildė. Tai ką tu pasvajotum ir savo palinkėtum? Gerai. Tai su tavim sudalyvauti varžybose. Su manim, ne? Tai aš palauktis čia į kokius jau veteranus. Veteranus, mestis. Gerai, tai jeigu rimtai, tai jo. Čia kaip tu kažkokiam podcast'e pasakai, kad atėjo į veteranus vienas ir išėjo vienas su medaliu. Tai čia aš. Dar savo varžybos. Dar savo ar suorganizuoti, kaip Guzmanas. Nu, tiksliai. Gerai, tai jo, nu tai laimėti pro kortą, tada sudalyvauti olimpijai. Vaikų, nežinau kiek, bet vieną. Noriu tikriausiai gal užteks, nežinau. Tiek iki laimės reikia. Jo, kažkaip šiai dienai man... Pro kortą sudalyvauti olimpijai ir vienas vaikas. Jo, nu, dabar varžybos pas mane bus su rudenį, tai gaunasi rugsėjį spalį.
galbūt dar lapkritį ir tada planuoju tokią ilgą kelionę palsėti nuo visko, tai į kokią Afriką arba Tailandą mėnesį išvaryt. Mm-hmm. Bet jo, bet iš tokių big goal, jeigu dešimtmečių paėmus, tai atsakyčiau... Kukas... O verslo prasme? Ar verslas tau yra tiesiog pragyvenimo šaltinis ir tavo kaip ir tokios savirealizacijos rytis, ar tu vis dėlto tenai sieki tapti Amerikos guzmanų youtuberių, kuris žinai, čia bus Lietuvos milijonierius, pateks į top 500 ir visus čia visiems... Nu, iš verslo pusės man vat, su tais papildais nu, ir rūbais, sakykime, toksai labiau smagu dėl to community, bendruomenės formavimo, tie žmonės, kurie irgi, nu, kurie stebi mane ir aš vis akcentuoju tas toksai, nu, tikslo siekimas, tenais nepasiduok, žingsnis po žingsnio, bent kiekvieną dieną padaryk bent kažką dėl savo tikslo. Ir va tokius žmonės ir traukia šitą visą bendruomenę, kuri tiki šitą viziją, šitą idėją. Tai tikslas yra tą verslą padaryti pasaulinio lygio, ne tik Lietuvoje, bet ir padaryti tokią bendruomenę, kad suburtų žmonės. Tai vien tik tie žmonės, kurie tiki dabar viskas labai stabiliai auga ir tų papildų produktų daugėja ir būtų smagu ir pasidaryti savo salę, bet ta salė ir būtų ne dėl pinigų, nes iš to neuždirbsi. Bet labiau tokia kaip vieta, kaip susitikti, ten sportuoti, savo įrangą susipirki, pasidaryti tokią vietą pačilinti, tada ten tos papilus sumėti, rūbus sumėti ir labiau tokią vietą tiesiog kaip warehouse, vos ne visiems. Nu, va tokį būtų smagu, tokia kaip ofisą turėti, studiją filmavimam, fotosesijom, viską vienoje vietoje sandėlis. Mhm. Bet iš esmės jo, dėl to labiau smagu yra kurti ir tada matai, kaip kažkas nešioja tą maikę arba tą papilą nusipirka ir toksai galimybė yra pats savo susikurti, kaip visą laiką norėjau, žinai, tą produktą, tą sudėti, pažiūri pas vienus, pas kitus, tada pasiklausi toj laboratorijai, gamyklai, ką galima geriau padaryti, ten atsiunčia mėginukų, tada gauju skonis, tą pre-workoutą dabar paleidom irgi. Na, aš matau, kad tu jo, labai tai žiūri, fine, tau patinka. Fine, fine. Tai koks po 10 metų tavo vizija su tuo? 10 metų labai daug, bet... Ai, taip atrodo, žinok. Labai greit praeina. Nu, sakykim, nu, norėčiau, kad būtų tas brandas daugiau negu kokiose 5 šalyse. Ok. Gerai, Lukai, aš tau to viso ir linkiu. Tai tikiuosi, kad po 10 metų visą tai išsipildys, o dar ir sukaupu. Ir tada sėdėsim ir sakysim, va, šitam podcast'e. Gerai? Gerai. Bramba, jeigu 10 metų podcast'as bus, tai iš viso būtų fantastika. Ir jis 10 metų gali būti tik tokiu atveju. Jeigu jūs, mėly bičiuliai, paspausite laiką, pasubscribinsite šitą kanalą ir parašysit komentaruose bent jau širdutę, kas mums padės aukti ir surinkti 100 000 sekėjų bent jau iki naujų metų. Nu, mūsų toks tikslas. Tikiuosi, jūs padėsite mums tai padaryti. Tai ačiū jums visiems, kad žiūrėjote ir susitiksime su jumis jau kitą sekmadienį. Iki. Ačiū jums viso.